Taip, tai laba diena, sveiki visi, kurie dar susirinko, kurie dar vis prisijungia šitame ilgame maratone, nepraradė jėgų prie mūsų paskaitų ciklo. Tai šiandien jau yra aštuntoji mūsų paskaitų ciklo dalis ir kalbėsime apie totalitarizmą ir jo literatūroje. Jo kritika literatūroje ir, aišku, labiausiai orientuosimės į tuos privalomus autorius, kuriuos mes turime iš 36 autorių sąraše. Ir papildomai dar aptarsim kelis tokius mums žinomus iš 10 klasės Orvelą prisiminsime autorių toliau. Į totalitarizmą pažvelgsime ir iš filosofinės sociologinės perspektyvos, tai yra iš kultūrologinių tyrinėjimų, kurie aptarė būtent traumos pasekmes, traumos, kurią palieka totalitarinis režimas kaip blogis. Tai šiandien mūsų autoriai, kuriuos aptarsim jų ekrane ir turbūt visiems gerai žinomi ir tikrai, sakyčiau, netgi ta pragmatinė prasme, tai yra panaudojimo rašiniuose autoriai yra parankus ir bandysiu aš, aišku, aptarti juos ne tik dėl to, kad jie yra egzamine, bet ir dėl to, kad jie yra labai svarbus mums kaip istorinės atminties liudytojai. Totalitarizmas kaip blogis, jis niekur neišnyko, pastarųjų dienų įvykiai Baltarusijoje, Rusijos palaikymas tam, ką daro Baltarusija, puikiai atspindi, kad visos tos traumos vakaruose, ypač rytinėme bloke, rytinėme Europos Sąjungos pasienyje, iš tiesų niekur nedingo. Totalitarizmas nebuvo sunaikintas iki galo, nes nebuvo pasmerkti komunistiniai nusikaltimai. Ir, aišku, tai yra pakankamai aktualus toks teminis laukas, kurį mes galime nesunkiai aktualizuoti. Taip, tai čia dabar keletas dar formalių dalykų. Čia primenu, kad iš visus paskaitų įrašus, jeigu kas nors iš draugų arba iš kolegų nespėjo, arba tiesiog neturėjo laiko žiūrėti šitos tiesioginės mūsų paskaitos, tai galima čia susirasti šiuo adresu arba tiesiog įrašyti ciklo pavadinimą. Štai čia tas mūsų ciklos pavadinimas ir KTU puslapė jūs rasite. Taip pat kviečiu ir mokytojus, ir mokinius užsiprenumeruoti Lietuvių kalbos literatūros mokytojų sąjungos Bluetooth platformą. Atsiprašau, ne Bluetooth platformą, o YouTube platformą. Suveda šitą trumpąją nuorodą, ten pateksite ir rasite ir gramatikos užduočių. Ir gramatikos ne užduočių, o tokių medžiagos pasikartoti mokiniams labai gera medžiaga apie tai, kokių klaidų negalima daryti egzamino metu. Ir po to yra psichologinės tokios pagalbos keli videoklipai taip pat. Jeigu paspausite grojarašiuose, bus lengviau pasiekti ir visus šitus mano skaitomo ciklo video įrašus. Taip, tai tikrai kviečiu, juolab, kad šita platforma bus nuolat atnovinama ir nuo rugsėjo mėnesio tikrai ketina sąjunga organizuoti ir daugiau tokių virtualių konferencijų arba seminarų periodiškai kas 2 mėnesius ir tuos įrašus čia taip pat talpinti. Tai tokie yra planai ir toks yra raginimas tą padaryti. Tai aš manau, kad tai yra tikrai naudinga metodinė medžiaga, naudinga kartu ir tiesiog kaip tam tikra savirefleksijos, netgi savotiško dialogo su savimi ir su kitais forma. Galbūt taip sakyti. Tai dabar grįžtant prie svarbiausio objekto, tai yra prie totalitarizmo, aišku, visada svarbiausia apsibrėžti tas savokas, kas yra tas totalitarizmas, kuo jis skiriasi, tarkim, nuo demokratijos ir kuo jis toks yra aktualus. Tai 20 amžiaus vidurio, aišku, literatūroje jis buvo aktualiausias. Ir ypač po sovietinėme bloke, tai yra dar iki šiol labai aktuali tema. Toksai, sakyčiau, labiausiai
būtent mūsuose, tai yra posovietinis blokas, kuris išgyveno okupacijas, totalitarinio sistemo režimo prievartą. Jis iš tiesų dar reflektuoja šitą patirtį. Tai ir Latvijai, ir tarkim, Latvijos rašytojos Noros Ikstenos filmą, šitą romanas Motinos pienas irgi labai tiksliai atskleidžia kelių kartų moterų patirtis, kaip tai paveikia totalitarizmas kelias kartas. Mes turime Balį Sruogą, kuris taip pat tiesiogiai susidūrė su tomis represijomis. Tai ir šiuolaikiniai literatūroje tai yra labai aktuali tema. Tai pats totalitarizmas, kaip žinome, tai valstybės valdymo forma, kai visa valdžia suteikiama vieno asmens ar grupės rankose. Tai aišku, įjungiamas represinis mechanizmas, tai yra valios galios struktūros, ar ten būtų koks nors esesininkai, gestapininkai, KGB Sovietų sąjungoje ir remiantis tuo galios ir prievartos tomis struktūromis, iš tiesų ši sistema kontroliuoja visas visuomenės gyvenimo sritis, totalitarinė, totaliter visiškas, visas gyvenimo sritis, ekonomika, politika, kultūra, viskas yra pavergiama vienai ideologijai ir asmeninis piliečių gyvenimas, jisai negali būti irgi pernelyg liberalus ir laisvas, tai būtent, žinom, kaip sakoma, sovietmečio buvo skatinama ir skundimo kultūra, žmonės vieni kitus stebėdavo, skūsdavo, nes bijodavo, kad bus susidorotos su jumis, su jais. Tai geriausia literatūrinė iliustracija, tai aišku būtų Orvelo 1984, tai būtent tame kūrinyje yra labai aiškiai parodoma, kaip net kambariuose yra kameros įsteigtos ir ten Winstonas tik tai vienoj mažoj kertelė tokioj nišoj randa, kur rašo savo dienoraštį. Tokia gera, man atrodo, iliustracija, kad net asmeninė erdvė yra stebima ir žmogus net pradeda bijoti savo paties minčių, nes galvoja, kad ir jos yra girdimos. Ta skundimo kultūra, tarkim, 1984 labai gerai atsispindi, kai pas kaimynę nueina Winstonas ir kaimynė bijo, kad vaikai ją įskūs, kad ji šneka ne tai, ką reikia. Vadinasi, baimė. Iš tiesų, baimė yra tai, ant ko laikosi totalitarizmas. Kitaip sakant, galios struktūros, jos turi sukelti baimę, o jau baimė padaro savo juodą darbą. Tai yra, kuria susvetimėjimą, žmonės negali būti savimi, žmonės negali būti laisvi, baimė pažadina pirmykštį išlikimo instinktą, kuris pradeda kontroliuoti žmogaus veiksmus. Tai mes turim totalitarizmą kaip didžiulį blogį, kaip blogį nešančią sistemą, kuri atima laisvę ir siekia absoliučios kontrolės. Tai dabar mes galime ir pasižiūrėti, kas yra tas totalitarizmas. Į keliom literatūriniam iliustracijom, jau aš apie 1984 šiek tiek pasakoju, bet dar galima pasižiūrėti ir į Orvelą 10 klasės skaitomą gyvulių ūkį. Mes palyginsime dvi citatas ir matysime, ką padaro totalitarinis režimas, kai jis perima į rankas valdžią. Pirmoji ištraukėlė yra iš gyvulių ūkio tos vietos, kur ką tik yra įvykęs sukilimas ir gyvuliai pirmos dienos po sukilimo jie visi bendromeniški, visi siekia kartu kurti tą savo rojų. Ką mes matome iš tiesų, kad Napoleonas nuvedė gyvulius prie klėtės ir išdavė po 2 davinį grūdų, kiekvienam šuniui po 2 sausainius, paskui sudainavę anglų žvėris, nuo pradžios iki galo 7 kartus išėlės jie nuėjo gulti ir tą naktį miegojo taip, kad niekada nebuvo miegoję. Mes matome rojų, sukurtą rojų, kaip jisai buvo sukurtas, tai yra laisvo apsisprendimu, kovojant už savo laisvę, galima taip sakyti. Niekas nevertė gyvulių kovoti, jie patys pasiryžo ir patys ėmėsi iniciatyvos, jie laimėjo. Ir čia va tas toks epizodas, kuris atspindi, kad gyvuliai iškovoja tai, ko troško, ir kad jie susikūrė tam tikrą savo rojų, tokį archetipinį rojų, galima sakyti, susigražina. Ganykloje kupsojo kalva, nuo kurios buvo galima apžvelgti beveik visą ūkį. Gyvuliai sulipo pasigerėti ryto saulės nutviekstais laukais, taip tai jų valdos, kiek tik užgrėbė akis, viskas priklauso jiems, iš to džiaugsmo jame liuksėti, kaip pakvaišęs tarkalioti ratu, ir aišiojasi porasą, glemžė saldžią vasaros žolę, spardė grumstus,
godžiai traukdami iš nervės sodrų juožemio kvapą. Žodžiu, netelpa galvoje, kad visą tai jų nuosavybė mes matome, kad yra absoliuti laisvė. Vadinasi, tai yra tas pasaulis, kurio trokštama arba kurį žada totalitarinės sistemos. Gyvuliai jį pasiekia. Bet totalitarinės sistemos galiausia šitą tikrovę paverčia didžiuliu teroru ir didžiulę distopiją, galima taip sakyti. Ir štai mes turime ką, kas atsitinka, kai įsigali totalitarizmas arba kai įsigali totalitarinis toksai tironiškas valdovas. Mes matome didžiulį kontrastą, tarp vėlgi literatūriškai žvelgiant, tai atkreipim dėmesį iškart į erdvės kontrastą, ten buvo labai atvira, daug leidžianti matyti erdvė, ten buvo giedra nuotaika, džiaugsmas, šviesa ir mes matome, kas atsitinka, kai Napoleonas galiausia paskelbė, kad jisai valdys. Tai mes matome, kad šunys, 9 milžiniško didžio šunys su ankakliais įsiveržė į kluoną. Labai simboliška, nes klonas tai yra ta erdvė, kurioje buvo paskelbti tie majoro vizija, kurioje vyko suigos, kuri simbolizuoja laisvę, demokratiją ir bendruomeniškumą. Iš jo yra išvejamas snieguolis, irgi labai simboliška. Pirmiausia, kad turi totalitarinė sistema sutvarkyti, tai opozicija. Opozicija sutvarkyti labai paprasta, tai reikia galios struktūros, turėti tam tikrą policiją, taip galima sakyti. Napoleonas turi šunis ir jis išveja snieguolį ir galiausiai atkreipim dėmesį, kaip jaučiasi gyvuliai, kaip pradeda žudyti ar ne. Paskui mes žinome, kad matome, kai snieguolis yra išvejamas ir iš siaubo pritilę gyvuliai sukiūtina atgal į kloną. Štai mes ir matome baimę, kad vadinasi tai yra baimė, totalitarinė sistema turi sukelti baimę, kaip ir minėjau, ir tada tokiu būdu, kai sukiūtinimas čia puikiai rodo, suformuojama tokia paklusni visuomenė, kurią galima valdyti taip, kaip tas režimas tik tai nori. Tai Napoleonas iš tiesų užsiauginęs tuos šunis įgyja galę ir galiausiai pradeda jie piknaudžiauti. Mes puikiai tą matome, šitas kontrastas ir atspindi, ant ko auga totalitarinis režimas. Ant galios prievartos ir jos prievartos sukeltos baimės. Po to mes žinom, kad Napoleonas pradeda žudyti, tiesiog ten prieš Napoleoną vis net viename epizode išnyra visa krūva lavonų, ten kraujo, klonė kraujo kvapas pasklinda. Visą tai mes matome, kad tai yra degradacija. Demokratijos vieta, demokratijos erdvė degraduoja į smurto ir prievartos vietą, todėl kad įsigali totalitarinis režimas ir tironas. Toks toksiškas lyderis, kaip mes esame kalbėję ne vieną kartą šitame mūsų paskaitų cikle. Orvelas tą patį pažymi ir atkreipia dėmesį į tą patį procesą ir Džordžo savo apysakoje 1984. Čia irgi yra pora epizodų tik tai apie tai, kaip priverčia susvetimėti panaudodamas baimę. Va čia mes turėsime traminę tokią savoką arba išeities tašką, kad totalitarinis režimas sukelia baimę ir žmogus tampa svetimas savo, jis galiausiai anksčiau ir vėliau išduoda beveik visus savo idealus ir net tai, kas jam buvo brangu. 1984, štai čia mes matome tą epizodą, kai Džordžas su, atsiprašau, Winstonas su Julia susitinka tokiame miškelėje už miesto, vėlgi labai simboliška erdvė, tai yra gamtos, natūralumo erdvė, tai yra laisvės erdvė, kurie jaučiasi laisvi, nors bijo, kad yra mikrofono, bet vis tiek. Ir labai svarbus tas epizodas yra toks, kad jie pagaliau pradeda jausti natūralų ryšį, tai yra natūralią trauką, tiek tokia romantinė trauka, tiek ir fizinė trauka, seksualinė trauka, bet visa tai ir simbolizuoja būtent individualumą, nes niekas kitas, nejaučia pasaulio mūsų kūnų tik tai mes patys. Nes kūniškos patirtys, kūniški pojūčiai tai yra mūsų individualumo tarsi toksai garantas arba individualumo tvirtovė, gal taip galime šiek tiek banaliai pasakyti. Ir mes matome, kad Winstonas pavargęs nuo to miesto, nuo totalitarinio režimo, jie pabėga su Džiulį, jie įsimylė, jie jaučia trauką ir galiausia mes matome, kad tiesiog jis jaučia, nes prieš tai nieko nejausdavo ir tas toksai fizinis susilietimas jam rodo laisvę. Jie yra laisvi, jie kuria autentišką ryšį. Autentiškas ryšys ateinantis iš dviejų individų noro būti kartu.
partija tokių santykių netoleruodavo. Partija, na, žinome, kad ten įpareigodavo gimdyti ir buvo sutvarkiusi visus reikalus. Vadinasi, žmogus negalėjo būti laisvas. Bet režimas yra per daug galingas. Totalitarinis režimas atgrėžė Vinstono pačią didžiausią baimę, tai yra žiurkės prieš jį patį, ir jis galiausia tą moterį, kuri jį vedė išsivadavimo autentiškumo keliu, kuri pamažu buvo gražinusi jam gyvenimo prasmės pojūtį, jis galiausiai išduoda. Tai šitame toje citatoje mes matom, kaip būtent O'Brienas būtent taip sadistiškai, kaip pati tarsi būtų pačios totalitarinės sistemos simbolis, jisai pasakoja apie tai, kaip žiurkės pamažu pradės graužti Vinstono veidą. Ir aišku, tada Vinstonas nesusidoroja su savo pačia didžiausia baime, jisai pirmiausiai išduoda Džiuliją. Tai darykite tą Džiuliją, Džiulijai ne man, Džiulijai ne man. O prieš tai dar ten, skirelį prieš tai, Vinstonas O'Brienui didžiavas ir džiaugiasi, kad aš dar Džiulijos neišdaviau. Ir galiausia vis dėlto jis išduoda. Orvelas, aišku, yra pesimistas, jisai netiki, kad apskritai galima sukurti kažkokį tai rojų ir politinės sistemos anksčiau ar vėliau jos virsta tironijomis. Vadinasi, žmogus tarsi yra pasmerktas gyventi tokiame kaip ir neišsipildžiusiame kažkokiame tai rojuje. Vėlgi, aišku, dar galima kalbėti apie tai, kad jisai buvo toks demokratinis socialistas Orvelas, kad jisai kalbėjo apie tai, kad labai svarbu gerbti asmens laisvę ir valstybė turi tarnauti asmenį, o ne pavergti žmonės. Jis demonstruoja savo romanuose taip, kad totalitarinė sistema būtent neišlaisvina, o įkalina žmonės. Tai čia pora tokių papildomų kontekstų, kuriuos galima panaudoti rašiniuose ir kurie mano galva atskleidžia gerai totalitarizmo esmę, kurią yra gerai apibrėžę ir jau būtent kultūros atstovai, filosofai ir mąstytojai, tai Česlovo Milošo Esė pavergtas protas taip pat būtent tą ir įvardina. Totalitarizmas be teroro ir be teroro sukeltos baimės negalėtų egzistuoti. Vadinasi, mes turim grandinę. Tai pirmiausia yra politinė sistema turinti labai stiprų teroro aparatą, ir teroro aparatas sukuria baimę. Ir štai baimė žmonės ir pradeda kontroliuoti. Ta baimė pradeda priverčia žmonės išduoti savo įsitikinimus, kuria susvetimėjimą tarp žmonių, net šeimos nariai pradeda bijoti vienas kito, sakyti to, kas ką galvoja, arba pradeda slėpti tam tikrą savo patirties ir minčių, savo patirtis ir savo mintis. Tai mes iš pavergto proto kelios citatos, kurios labai gerai atspindi tą totalitarizmo esmę. Ir mes paskui matysime, kad visuose kūriniuose, kuriuos mes analizuosim, iš tiesų tai yra baimė, kas kontroliuoja žmonės ir veda link degradacijos. Ar tai būtų dievų miškas, sužvėrėti verčia baimė, kad netaptų auka. Ar tai būtų Apučio novelės, kur irgi, pavyzdžiui, Vinculis dirbtinai pastiprina balsą novelėje Šūvis po Morozino ąžuolo, būtent dėl to, kad jis pats bijo tapti smurto auka. Autorius ieško išeities novelė. Tos moterys, kurios tarsi kvailai juokiasi arba žiūri į tolį, irgi tai yra baimė, kuris skatina prisiteikėliškumą. Tai kaip Česlovas Milošas aiškina, yra pateikta ekrane, mes matom, kad ilgai trunkas teroras turi naudotis nuolatiniu aparatu ir todėl tampa institucija. Jis ir kalba apie tai, kad vienas dalykas, kur ten yra smurto panaudojimas, kuris yra trumpalaikis, jisai neturi tokio, dar negali turėti tokio efekto, kokį turi efektą. Traumuojantį efektą turi ilgai trunkantis smurtas. Tai būtent apie ką, kas yra akcentuojama, kad iš tiesų tu suimi kažkokius tai žmonės, kalinius, ir jie gali mėginti bėgti. Vadinasi, reikia juos kontroliuoti. Jų artimieji tikrai rodo nepasitenkinimą, gali sukilti ir maištauti. Vadinasi, juos taip pat reikia likviduoti. Toliau tų artimųjų šeimos ir dar toliau draugai ir panašiai pažįstami bendraminčiai taip pat gali būti nepatikimi. Juos irgi galima bauginti arba su jais susidoroti. Tai štai mes ir matom galiausia baimė, kaip sako Milošas, yra visuomenių cementas, ką tai reiškia, jeigu tu jį bauginsi, tu galėsi žmogų valdyti. Ir baimė priverčia susvetimėti, vadinasi, aš jau nebematau kito, aš matau tik tai galimą išdavystę. Arba aš matau galima
išsivadavimą iš kažkokios tai grėsmės, tai šiuo atveju aš įskųsiu kažką, tai tada man nekils grėsmė, tą agresiją ir smurtą nukreipsiu į kitą žmogų. Tokiu būdu totalitarizmas kuria absoliučių susvetimėjimą. Tačiau, aš kaip ir minėjau, pradėdamas, tas totalitarizmas iš esmės yra toks blogis, kuris nesibaigia tik tai praėjus, pasibaigus tam tikram, tarkim, jo dominavimo laikotarpį. Tai nacizmas, tarkim, baigėsi su antrojo pasaulinio karu, komunizmas dar bent 50 metų rytų bloką kankino, tas sovietinis toks komunizmas. Ir galiausia, kaip visą tai traumuoja. Man atrodo, čia taip labiau gali samprotavimo rašinio kontekstus jau mes čia einame, bet labai tiksliai yra filosofija Mari Rovėlo apmašiusi, jie interpretuoja Hanos Arendt totalitarizmo teoriją. Čia yra ištraukos iš Rasos Baločkaitės kultūrologijos sociologijos straipsnių. Aš paskui parodysiu visus tuos straipsnius, kurie išspausdinti Šiaurės Atėnuose. Pavadinkim taip, tai yra labai slogus straipsniai, slogus dėl to, kad jie labai tikroviški ir atspindi, kaip žmogų paveikia totalitarizmas. Ir totalitarizmas yra laikomas blogiu, tai yra jėga, kurios tikslas palikti kažkokias tai metastazės per traumą, testis per traumą, galima taip sakyti. Tai yra traumuojama vieną kartą ir po to iš kartos į kartą perduodama ta trauma ir ta nedarnumas. Aš sakyčiau, negi galima išvelgti tokį vos ne tokį teologinį galbūt blogio veikimo principą, tai yra tikslas sukelti kuo daugiau žalos. Tai tarkim, antras pasaulinio karo veteranas, jisai nežuvo kare, bet jisai grįžęs išgyvena depresiją, jisai tarkim sukuria šeimą, bet jisai yra alkoholikas arba jisai pradeda smurtauti, tada vaikai taip pat jaučia nesaugumą, jie nenori kurti santykių arba sukuria nedarnius santykius, jie jaučia baimę, nerimą ir taip toliau. To veterano vaikai ant savo vaikams perduoda ir visokias traumas, baimės ir taip toliau. Ir tokiu būdu blogis tęsiasi iš kartos į kartą. Tai čia ir apie tai ir kalbama, kad iš tiesų totalitarizmas pasireiškia ne vien kaip naikinanti fizinė jėga, bet kaip egzistencinė prievarta. Tai žmogus, norėdamas išgyventi, verčiamas nuolat neigti savo paties jausmus ir pirminės spontaniškas reakcijas, vadinasi, aš negaliu reaguoti taip, kaip man prigimti siūlo pagal savo sąžinę. Aš turiu reaguoti taip, kaip sistema iš manęs to reikalauja. Ir štai susikuria toks veidmainiavimas viduje, dvilypis toksai žmogus tampi ir aišku, neveltui daug žmonių galiausiai ir nusižudydavo ir ar kitaip iš tiesų negalėdavo sukurti jokios darnos savyje. Ir kitas dalykas, tai ne tik, kad žmogus yra būtent pačios prievartos metu jisai tas slopina savo spontaniškas reakcijas. Nu, geriausias pavyzdys dar būtų tas Vinculis, kuris išbėgęs slopina tas savo reakcijas. Mes kaip ir matom dirbtinai pastiprinta, tai vadinasi, jisai kažką tai sako, kas yra ne iš jo ateina, bet kažkas ateina iš įpročio, iš to, kad jisai jaučia, jog viešumoje reikia žavėti smurtu. Bet kitas dalykas tai yra, kad totalitarizmas, aš kaip ir minėjau, yra būtent paveikia tiek budelį, tiek auką ir čia būtent per psichologinę traumą, kad tas žmogus yra priverstas suspenduoti savo asmenybės dalį, kuri yra paveikta blogio. Tai nuskausminti, amputuoti ją, kad iš jos daugiau nebegautų jokio signalo apie juos ištikusį siaubingą blogį. Tai čia vat jau yra to posttrauminis, pavadinkime taip, sindromas, kada žmogus nebenori prisiminti, jam reikia švelnesnių formų ir sruogos ironija ir atlieka tą funkciją. Tai yra, mano galva, tai yra geras įrodymas, kad būtent sruoga nebenori išgyventi dar kartą viso to siaubo ir jis įrenkasi ironiją ir kaip nacizmo pašiepimo, bet kartu ir kaip ir apie apsaugos priemonę ir mes, dėl to, kad jis rašo jau grįžęs iš būtent iš lagerio, tai mes suprantam, kad galima priimti tą ir tradicinę aišką interpretaciją, kad yra apsisaugojimas nuo nacizmo, nuo blogio, bet kartu tai yra apsaugojimas jau savęs nuo to, kad tu dar kartą nuo būtinybės dar kartą išgyventi tą blogį. Vadinasi, ironija veikia jau kaip psichologinės gynybos skydas,
kuris neleidžia, rašant romaną, jau pasibaigus tiems įvykiams, dar kartą atgaivinti visus tuos siaubingus įvykius ir juos išgyventi. Tai matome, kad totalitarizmas veikia tada dvejopai, ką mes galime konstatuoti. Vienas iš jų tai yra reali prievarta, čia ir dabar, kaip sakoma, kuri verčia tiesiog slopinti save, nes tu gali būti sunaikintas. Ir antras dalykas tai yra būtent, kodėl sako, kad posttotalitarinės visuomenės ar ne jos nėra visai psichiškai sveikos arba psichologinės sveikata yra pašlyjusi, būtent dėl to, kad tai yra traumos, kurių nenori žmogus, yra neįsisąmonės arba nenori jų išspręsti. Tai yra nerimo visokie priepoliai, depresijos, alkoholizmas ir panašiai, tai jau yra bandymas slopinti tai, ką tu esi patyręs ir ko nenori prisiminti. Tai jeigu vadovausime šitą teoriją, tai būtent na, mes dar išgyvenam dabar jau ta antra karta, kuri dar jau net ir tiesiogiai nėra patyrusi totalitarizmo brutalumo, ji išgyvena būtent jo brutalumą arba į blogio pasekmes per savo tėvus arba senelius, per jų traumas ir perduota tam tikrą nedarną. Pagal šitą teoriją turbūt taip reikėtų kalbėti. Jeigu iš tiesų šitie tokie sudomino šitie tyrinėjimai, tai aš siūlau Rasos Baločkaitės straipsnį, šitos nuorodos jos ir yra nukreiptos į visus straipsnius. Ir čia iš tiesų aptarta yra labai daug totalitarizmo kaip blogio variantų nuo to, kaip budeliai jaučiasi grįžę iš lagerio, kaip aukos ginasi toliau ir kaip žmogus apskritai dalyvauja ir kaip jisai dorojasi su tuo totalitarizmo sukelta trauma, su totalitarizmo sukeltu siaubu. Tarkim, viena iš tų istorijų nuodingoji blondinė apie žydę moterį, kuri iš tiesų būtent pati tapo budelė, tai yra įskūsdavo žydus, kad išsaugotų šeimą savo, jie buvo pasinaudota, jie buvo šantažuojama ir aišku po to jį jautė sąžinės graužutį, negalėjo sukurti darnių santykių, galiausiai senatvėje nusižudė. Tokios tragiškos istorijos pamokos, galima taip sakyti, tokie parodantys visą totalitarizmo bjaurumą, visą blogį ir kad iš tiesų su juo reikia kovoti ilgai ir kad tos traumas taip lengvai nepašalinamos. Tai pavyzdžiui, net labai įdomis ir Benjamino Franklio būtent interpretacija, nes mes Franklį jau kalbam, vertinam kaip humanistą, kuris ragina visur ieškoti prasmės, žmogus, kuris ieško prasmės. Franklis čia iš esmės atskleidžiama iš visai šitos pusės, kad tai yra tam tikras savigynos mechanizmas ir kad netgi jisai buvo pakankamai didelis narcizas, kuris sukūrė savo teoriją tik tai tam, kad na, tarsi sutaurintų savo gyvenimą, savo asmenybę, nes jis iš esmės yra pavirstas tarsi žylų holokausto auka, bet jisai tenai tam lagerį praleido tik tai porą valandų ir panašiai. Žodžiu, aš siūlau paskaityti ir patiems susidaryti nuomonę, jeigu esate dar skaitę Franklio tekstus, tiesiog pasižiūrėti, painterpretuoti, pavertinti, kuriems interpretacija atrodo įtaigesnė. Bet šitas būtent straipsnių ciklas, jisai tikrai mums padeda geriau suprasti totalitarizmo veikimą ir dar geriau suprasti totalitarizmą kritikuojančią literatūrą. Taip, tai čia mes baigiame teorinę dalį, iš tiesų vėl, ko mums reikia, mums svarbiausia čia yra būtent baimė ir traumuojančios patirtys, su kuriomis paskui žmogus bando dorotis. Tai baimė kuria susvetimėjimą, baimė yra tai, kas sucementuoja visuomenę, dėl tos baimės yra išduodamos humanistinės vertybės, dėl tos baimės gali būti išduoti ir patys artimiausi žmonės, dėl tos baimės žmonės sužvėrėja ar nepradeda žudyti kitus dievų miške, arba įteisina, normalizuoja smurtą, kaip mes matome Apučio novelėse. Tai mūsų refleksija ir suksis aplink šitą centrą. Kažkaip aš labai nenoriu daug teorinių tokių centrų duoti, kad būtų toks vientisumas ir mesgi vėlgi išlaikysime tą pačią sistemą, tai yra pirmiausia teorinė tokia dalis ir paskui kaip pirmiausia teorinė dalis, paskui tekstų analizė
ir galiausiai, kaip ta teksto analizė virsta rašiniais. Keliausim per tą visą mūsų mokyklinį kontekstą ir tas mokyklinę būtinybę, pavadinkim taip. Kad visada procesą tarsi baigiam struktūruoto aiškiu tekstu. Tai dabar pirmiausia apie Milošą. Milošo porą tekstų mes tada galime aptarti ir aš Milošo įvardinčiau totalitarizmo kontekste. Mes aišku suprantam, kad ir Milošas yra Putis, jie pavyzdžiui netelpa ir tas pats Sruogai netelpa vien totalitarizmo kritikų kontekste. Jie yra labai įvairūs rašytojai ir Milošas, jisai laikė ir save kaip ir ATR tuo palikuonimi, santykiai su Lietuva buvo labai artimi, kaip žinome. Jo yra įspūdingi eilėraščiai, tai yra prarasto laiko ieškojimo tema. Lietuvos vaizdinys, kuris toks labai poetizuotas ir labai toks rafinuotas, sakyčiau, yra vaizduojamas ir kuriamas. Aputis, aišku, jis daugiau ir egzistencinę tematiką analizuoja ir, tarkim, Nijolė Kiršytė profesorė yra išanalizavus iš pasakojimo struktūras labai taip, detaliai ir smulkiai. Bet kadangi, na, mes visko negalime visų trijų rašytojų per 2 valandas aptarti visų kontekstų, tai mes aptarsime būtent jo santykį su totalitarizmu. Ir aišku, pirmiausia, tai yra, jeigu Česlovas Milošas, tai aišku, pavergtas protas, kurio mes tas kelias matėme, ir po to būtent Campo di Fiori, tas jo eilėraštis, kuris irgi būtent kalba apie tą totalitarizmą, kuris kuria susvetimėjimą apie žmogų susidūrus su prievarto sistema, ir jo moralinius sprendinius, kuris tas žmogus turi atlikti. Tai mes eilėraštį turbūt žinome, kaip trumpas toksai priminimas arba kontekstas, kad iš esmės čia yra du tokie erdvėlaikiai, vienas yra renesansas, tai yra Roma, ir Campo di Fiori aikštė, kur yra sudeginamas Giordanas Brunas už tas erezijas savo. Ir paskui kitas yra antrasis pasaulinis karas, Varšuvos getas. Kas sieja ir kas yra panašu, tai aišku yra, kad būtent tai yra susidūrimas su smurtu ir žmogaus laikysena smurto akivaizdoje. Tai šito eilėraštis iš tiesų yra baigiamas tokia, na, galbūt net ir tokia manifestacija arba manifestu įpareigojimo rašytojui, kad maištą žieps poetas, aš tai aiškinčiau kaip paskutinės eilutės, kaip menininko funkcija, kad yra maištauti kalbant tiesą ir stergstinti istorinę atmintį. Tai yra labai svarbu, kad šitas tekstas kaip ir nieko revoliucingo nepadarys. Jisai realiai 1943 metais buvo parašytas ir mes suprantam, kad jis revoliucijų nesukėlė ir pasaulio neišgelbėjo nuo tolimesnių dar 2 metų karo. Bet jisai išlieka kaip atmintis, kaip žmonės elgiasi, ir kaip būtinybė mums patiems reflektuoti, o kaip mes elgtumėmės toje situacijoje, jeigu mums ištiktų štai toks susidūrimas su totalitariniu blogiu. Tai kas dar šitame eilėraštyje svarbu, kad aišku, tai yra smurtas, tai yra mirtis ir šalia yra žmonės, kurie švenčia gyvenimą, kurie tiesiog lengvabūdiškai leidžia laiką. Tai Milošas iš tiesų reflektuoja nieko per nelyg neteisdamas, jis labiau reflektuoja tą žmogaus laikyseną, kad iš esmės smurtas ir agresija suspenduoja tam tikrus žmonės, sukausto ir jie, aišku, arba lieka bejingi sąmoningai, arba netgi pasąmoningai bijodami. Tai yra tokia kaip ir apibendrinimas arba to eilėraščio analizė, kur manau, kad galima ir tada ir literatūriniuose rašiniuose parašyti. Man yra tekę, mano vienas mokinys praėjusiais metais iš tiesų buvo sumanęs švenčių tema iš tiesų rašyti ir pasiremti štai šitu eilėraščiu. Tik tai paskui nerado antro eilėraščio, antro kūrinio, antro aspekto, todėl atsisakė tos idėjos. Bet iš tiesų labai įdomi perspektyva, mano galva, tokia būtų švenčių prasmės literatūroje ir mes suprantam, kad šventė čia visai nešventiška. Kad šventė iš esmės čia yra tai, kas ženklina tam tikrą totalitarizmo blogį, degradaciją dėl būtent baimės, nes žmonės būtent švenčia gyvenimą tuo metu, kai nekalti žmonės yra žudomi, kovojami už savo, yra likviduojami, nors tiesiog kovoja už savo laisvę. Tai va čia tiesiog pora tokių įžvalgų. Ne, aš kaip ir minėjau, kad 2 erdvėlaikiai, tai yra renesanso Roma ir antrosis pasaulinis karas Varšuva. Ir tas Giordanas Brunas tai yra kaip auka, kaip ir tie žydai, kurie yra nacių auka,
Ir šalia yra tie kiti personažai, žmonės, kurie tiesiog eina švęsti arba Varšuvos atveju tiesiog švenčia, jie groja muziką, krykštauja karuselėje, jie bučiuojasi, mylis ir švenčia gyvenimą. Ir aišku, didžiulis kontrastas su ta mirtimi. Kaip būtent labai simboliškas tas veiksmas, atkreipinėjimis, viskas vyksta per Velykas. Tai čia didžiulis toks paradoksas yra, kad iš tiesų per Velykas prisikelimo šventė virsta mirties triumfu, geto sudeginama žmonės smurtą ignoruoja. Tai jie atrodo susvetimėję, tai yra mirę dvasiškai. Bet mes vėl praeinam susvetimėjimo savoką ir susvetimėjimas kyla iš kur? Iš to teroro, kuris grėsia tiems žmonėms. Kad jeigu jie prisidėtų, jie juk patys žūtų. Ir visas tada vyksta žmogaus viduje moralinė kova. Ar prisitaikyti prie tos sistemos, kuri tave patį gali sunaikinti, jeigu neprisitaikysi. Ar vis dėlto būtent neprisitaikyti ir rizikuoti, kad būsi sunaikintas, bet bent jau mirsi orus ir ryštingas. Tai mes turim tarsi Krivicko ar ne pavyzdį, partizaninę visą judėjimą pavyzdį, kur labai aiškiai parodoma, kad būtent morališkai stiprus žmogus jisai niekada nepasiduos terorui, smurtui, jisai kovos ir nors ir pralaimės, bet pasieks moralinę pergalę. Taip, Milošo eilėraštė nieks nepasipriešina, žydai bando priešintis, bet jie yra likviduojami, bet eilėraščius, aišku, kontekste eilėraščio ne žydų stoiškumas labiau akcentuojamas, bet būtent žmonių tam tikras abejingumas. Toks paradoksali velykų desakralizacija, taip galima pasakyti, kad jokio prisikėlimo nėra, čia dominuoja smurtas ir mirtis, ir čia jeigu Kristus per velykas prisikeldamas, jisai skelbia gėrio kovą prieš blogį, gyvenimo pergalę prieš mirtį, šitas religinis kontekstas čia be abejo yra svarbus, tai aišku, Varšuvoje tos velykos reiškia totalitarizmo pergalę prieš demokratiją, prieš pagarbą asmeniui, gėrio pralaimėjimą prieš blogį, aišku, ir galiausiai žmogiškumo visišką sunaikinimą, mirties pergalę prieš gyvybę, galima taip sakyti. Tai per velykų semantiką mes galime nemažai irgi apie šitą eilėraštį pasakyti. Tai čia tokia ir kaip ir poezijoje visada mes žiūrime į simbolius, nes poezija tai yra, kitą kartą mes labiau kalbėsime apie tą, kas tai yra modernioji poezija. Ir Milošas, aišku, buvo labai vertinamas ir dėl savo poezijos. Tai poezijoje mes ir turime tą priimti to eilėrašio siūlomą viziją arba tam tikrą logiką, ne kasdienę kalbą, nes kuri mus išvaduoja iš kasdienybės ir padeda tą mąstymą išklibinti, išjudinti. Tai čia mes iš tiesų ir turime tokias dvi temas, mano galva, vienas iš jų. Jos abi dvi susisieja su totalitarizmu, tai akcentas pirmiausia, panašus labai į Kamiu, kaip ir praėjusį kartą mes apie egzistencializmą, kai kalbėjome, tai irgi matėme, kad Kamiu akcentuoja, kad rašytojas turi tarnauti tiesai. Tai tą patį ir kalba ir Milošas maištą įžieps poetas, tai vadinasi irgi, jisai primins moralinių vertybių ir istorinės atminties svarbą. Ir kartu paliks ateities kartoms liudijimą, tai kaip reikia būti pasiruošusiam atsilaikyti prieš blogį. Ir kas toliau, kad mes matome, aišku, tas žmogaus abejingumo tokia problema irgi, kad vis dėlto tam tikras degradacijos elementas yra, kad žmonės iš tos baimės sukeltos totalitarinių represijų susvetimėja. Jie nebemato kito kančios, jie mato tik tai savo gyvenimą ir savo pramogas. Pakankamai hedonistiškai yra gyvenama, tarsi džiūgaujantis, kad na, ačiū Dievui, ne man čia tenka šita problema, šitas problemas spręsti. Ir Milošo dar tas tekstas, kuris mums taip pat papildo tą istorinės ypač atminties ir pasipriešinimo totalitarizmai tokių kontekstų lauką, kuriuos mes galime panaudoti arba pamokose diskutuojant apie totalitarizmo žalą arba ir rašiniuose, jeigu kalbam apie mokinių jau situaciją. Tai, aišku, jo Nobelio paskaita, kurią skaitė Švedijos mokslo akademijoje. Ir čia jūsai liečia būtent tą patį ir baltišką į kontekstą ir akcentuoja ką, kad labai svarbu tą istorinę atmintį saugoti. Mes jau praėjusį kartą kalbėjom apie tai, kad ir Krivicką mes matome kaip istorinį liudytoją, kaip tą, kuris ragina nepamiršti per kokias kančias reikia kovoti už laisvę ir kad istorijos pamokas tarsi turėtume išmokti. Kita vertus, jeigu šalia sienos yra agresorius, su kuriuo tu niekaip nesusikalbėsi, tai aišku, tu neperauklėsi jo.
neperauklėsi nei tų visų diktatorių, kurie čia šalia sienų mūsų valdo, tai kartu jau keliamas tas klausimas, nuo kokią mano laikysim, ar mes pasiduotume baimę ir nepasiduotume, kaip išlaikyti tą vertybinį stuburą. Ir Milošas sako, kad būtina kalbėti apie tai, kad būtina saugoti atmintį. Jis sako, kad baimę jaučiu todėl, kad šitaip tarsi pranašaujamas netolimas rytojus, kai iš istorijos likti tik tas, kas buvo parodyta televizijos ekranuose. O tiesa, kaip ir nėlį komplikuota, bus palaidota archyvose, jeigu apskritai nebus sunaikinta. Tai mes kalbam apie ką, kad iš esmės holokaustą Milošas tą patina ne tik su žydų žudimu, bet apskritai su visų kitaminčių totalitarinių režimų, visomis totalitarinių režimų aukomis nepaisant jo tautybės. Tai jis ir sako, kad juk buvo ir lenkų, ir rusų, ir ukrainiečių, ir kitų tautybių kalinių. Ir visus šitus kalinius mes galim greitai pamiršti, jeigu mes pasiduosim tai pramogų kultūrai ir nebevertinsim istorinės atminties. Toliau dviejų diktatorių žmogžudžių seniai nebėra, bet kas žino, ar jie nepasiekė pergalę su patvaresniais padariniais nei jų artimųjų armijų pergalės ar pralaimėjimai. O nuolatinis priminimas apie dviejų diktatorių palikimą yra tai, jog tarp jungtinių tautų narių nėra trijų Baltijos valstybių. Aišku, čia kalbama dar sovietmečių sakyta ta kalba, tuo metu, kai buvome okupuoti. Ir Milošas atkreipė dėmesį, kad taip, jeigu mes pamirštume komunizmo nusikaltimus, vadinasi, mes legalizuojame iš esmės Sovietų sąjungą ne kaip represorių, bet kaip tą antrojo pasaulinio karo pergalę atnešusią šviesą į visą rytų bloką. Ir tokiu būdu mes triname istoriją, nes žinome ir įvairių įvykių, kaip buvo sudorota ir Lenkų armija, kaip sovietų kariai sudorojo, ir mes žinom, kaip buvo numalšinti Baltijos šalių rezistenciniai judėjimai. Visa tai turi likti atmintyje ir Europa tų pamokų, Milošas bijo, kad ta Europa neišmoko tų pamokų ir kad jų neatsimena. Tai čia mes baigiam su Milošu, jo tekstų, tą analizę, tokių trijų, sakyčiau, pamatinių tekstų, kurie arčiausiai siejasi su totalitarinio režimu kritika. Ir mes matom, kad jisai labai aiškiai tą išskleidžia tą baimės ir susvetimėjimo motyvą, kad ir baimė ir susvetimėjimas, baimė veda į susvetimėjimą, o susvetimėjimas į istorinę, o susvetimėjimas, aišku, leidžia totalitarizmui įsigalėti ir didžiulė grėsmė yra ta, kad mes prarandome istorinę atmintį. Tai vadinasi, priešnodis prieš totalitarizmą, tai yra istorinė atmintis, galima taip netgi apibendrinti. Ir aš manau, kad čia būtų labai rimtas aspektas, jei rašiniuose labai solidus aspektas, kad kaip pasipriešinti totalitarizmui. Tai demaskuojant, aišku, jo nusikaltimus, bet kartu ir kalbant apie istorinę atmintį, tai yra įpareigojant prisiminti, ką totalitarizmas padarė Europoje ir visame pasaulyje. Tai tokiu būdu atsiranda priešnodis, kad na, tarsi apsaugoma yra visuomenės nuo štai šitos sistemos atsiradimo. Kita vertus, aišku, tai kas vyksta šiais laikais, mes matome, kad vis grasina grįžti viena ar kita politinė sistema grasina užgošti individuo laisvę, arba apskritai net ir karais grasinama ir panašiai. Žodžiu, niekur nedingo šita grėsmė ir tik tai istorinė atmintis ir prisiminimai, kas buvo 20 amžiaus viduryje, dar saugo nuo viso to įžiebę maištą, galima taip sakyti. Taip, tai čia, kaip ir minėjau su Milošu baigsime, mes dar šiek tiek grįšime prie jo, kai nagrinėsime šiandien tą vieną samprotavimo rašinį apie kokios totalitarizmo pamokas mums reikia išmokti apie totalitarinius režimus. Aš paskui parodysiu tą rašinį. Gerai, ir dabar galim keliauti prie Sruogos. Tai Sruogos iš tiesų aš dievų mišką įvardinčiau kaip demaskuojančią ironiją. Iš tiesų mes dažniausiai tai kalbam apie tai, kad tai yra, na, tarsi demaskuoja nacių nusikaltimus. Bet kas yra labai svarbu, kad vis dėlto yra ir to maskavimo, aš kaip ir minėjau, tai yra žmogus, kuris nebenori išgyventi dar visą to baisaus patyrimo ir aišku, užsideda ironijos kaukę, kad jis sušvelnintų ir ne tik tuo metu, kai išgyvena, nes vis dėlto romanas yra rašomas grįžus, bet būtent, kad tai apsaugotų nuo pačios traumos, kur yra likus ir kuri grasina sunaikinti patį Sruogą. Tai kontekstas, tai aišku, istorinis, čia mums žinomas, kad Sruoga buvo ištremtas už įtarimą, kad jisai tarsi palaiko sovietų valdžią ir agituoja
jaunimą nestoti į SS būrius. Tai apie Sruogą mes galim sakyti. Ironija demaskuoja, nes padeda atskleisti nacių sužvėrėjimą ir moralinę degradaciją, bet kartu ir maskuoja. Ne? Tai, kaip minėjau ne kartą, kad totalitarizmo blogį patyrę žmonės, norėdami išsaugoti kasdienio gyvenimo normalumo istoriją, yra priversti suspenduoti tą asmenybės dalį, kuri yra paveikta blogio ir nuskausminti ją. Kodėl to? Nes trauma tokiu būdu sušvelnimo lengviau jie iškesti blogiui pasitraukti. Tai tarkim, mes galime įsivaizduoti, kad Sruoga Birštone nerašydamas tą romaną iš tiesų ir bandė maskuoti. Kita vertus, tai, ką mes turim dievų miške, mes ne visai žinome, koks tas romanas iš tiesų turėjo būti. Čia yra daktarė Neringa Markevčinė, yra rašiusi disertaciją ir yra analizavusi būtent netgi tuos įvairius variantus, kuriuos teko surasti, nes Sruogos romanas tik po 10 metų buvo išspausdintas. Iš pradžių jis buvo atmestas, paskui siūlyta perrašyti ir taip toliau perrašinėjimas buvo, ką Sruoga parašė, gal ką nors kiti prirašė, čia dar literatūrologai to neišsiaiškino. Iš tiesų gali būti, kad visas tas romanas turėjo būti grinai ironiškas, nors dabartiniam variante mes turime ir tokių lyrinių filosofinių samprotavimų, kuriuos ir šiandien kalbėsim. Jie šiaip labai gerai integruojasi į tą tekstą ir netgi labai sutaurina patį pasakotoją. Bet žinant, kaip Sruoga jautėsi po grįžęs iš lagerio, kai jis tiesiog šunimi kaukdavo ir labai ilgėjosi šeimos, jisai buvo viską praradęs, labai galimas daiktas, kad visi tie lyriniai ir filosofiniai samprotavimai buvo įterpti tik tai dėl to, kad cenzūroje to reikalavo. Bet čia yra tik tai hipotezė. Tai iš tiesų Sruogos atvejs yra išskirtinis iš tų, ko mes kalbam pirmiausia ir dėl to, kad jisai fiziškai patyrė nacių žiaurumus ir aišku buvo kaip asmuo, kaip kūrėjas cenzūruojamas sovietų. Vadinasi, jis yra abiejų totalitarinių režimų auka ir sovietai jo nespausdino. Cenzūravo, galiausiai jis Sruoga dar iš pradžių laikėsi, bet paskui jisai vis dėlto palūžo ir pradėjo šiek tiek rašyti tai, ko ir sistema reikalavo. Tai ką mes turime su Sruoga, aš kaip ir minėjau, iš tiesų labai sudėtinga situacija, mes nelabai žinome, koks tas tekstas turėjo būti. Bet skaitome tai, ką skaitome, bet tiesiog kaip kontekstas bendram išprusimui turėtume žinoti, ar ne, ar būtent iš Neringos Markevčinės disertacijos keletas yra ištraukų, kur labai aiškiai parodoma, kaip iš tiesų, kokią didžiulę traumą palieka totalitarinis režimas. Tai vat bendrai tokiam kontekstui papildyti būtent apie Sruogą, man atrodo, šita medžiaga yra naudinga ir literatūriškai, ir tiesiog bendražmogiškai, iš tiesų pamatyti, ką mes galime pamatyti. Ne? Tiesiog gal net ir paskaitysiu, kad geriau užfiksuotume. Tai išgyvenama dvasinė krizė rodo Sruogos laiškuose pasikartojantis pasamoninis nuskrusto cypiančio staugiančio šuns leitmotyvas. Brr, vis dėlto baisiai paškūdna ant šito balto ir purvinos vieto, kaip padūkusi vienas Vilniui esu. Žmogus jau nusprogt gali kaip šuvat patvory, niekas net lankys, niekam nereikalingas. Sėdžiu kaip sumuštos šuva būdoj, niekam kelio nepastoju ir vis užkliuvu. Tai pekliškai liūna, taip dvasiui sunku, taip ir draskausi kaip šuva pririštas prie būdos. Toliau iš tiesų būtent amžininkai prisimena, kad Sruoga mėgdavo sakyti naktį kaip šuva kaukiu. Kita kaimynė pasakojo, kad ant sofos ir padėjo kaukti, neverto kauk, kaip jis pats sakydavo šunio balsu. Ir toliau dar viena amžininkė rašo, kad o naktimis savo būtės tauktės taugdavo, kaimynų šieno buvo siaubo pagauti. Štai mes matome tikrą totalitarizmo paliktą traumą ir didžiulę kančią kylančią iš jos. Tai yra tiesiog, mes jau kalbam net ne apie tekstą, o apie žmogaus klyksmą, riksmą, nes viso to baisaus siaubo ir skausmo, kurį jisai patyrė, jisai nebegali jau išreikšti žodžius. Tai praktiškai mes dabar suprantame, kodėl ta ironija tokia yra stipri ir kodėl aš tik kažkaip galvoju, kad iš tiesų Sruoga dievų mišką jisai būtų parašęs vien tik kaip ironišką pasakojimą.
Mes tarsi turim dvi pusės. Tai yra visa tai, ką jis patyrė, yra tiesiog klykimas, riksmas ir šuns staugimas. Tai yra didžiulės traumos, apie kurias mes norim mąstyti be ironijos šydo. Pati tikrovė be ironijos atrodytų per daug brutali. Tai tas momentas, man atrodo, irgi yra labai, labai svarbus. Ir dar tas momentas toks, kad jisai nuolat rūkydavo, daug gėrė kavos, praktiškai naktimis nemiegodavo. Tai mes galime suprasti, kad tai toks pasamoninis noras save sunaikinti, tokių save kaip dviejų totalitarnių sistemų iškankinta, šeimą praradus, sveikatą praradus, ir dar labai svarbu, tai yra kūrybinė laisvė praradus žmogus. Praktiškai juk buvo labai ekscentriškas žmogus, ten vaikščiodavo labai spalvingai, gintariniais karoliais, gerbiamas, jisai tenai laisvas buvo tarpukario Lietuvoje žmogus. Ir galiausiai jis suimamas, išvežamas ir grįžti ir nieko neturi. Tai aišku, praradimas yra didžiulis, trauma yra didžiulė, todėl mes suprantam, kad iš tiesų na, susidoroti su tuo yra be galo sunku. Ir už viso to slypi ką, totalitarinis blogis ir ta prievarta, kuri buvo prieš jį panaudojama. Tai vėlgi, čia mes matome jau ne kažkokį susvetimėjimą, jeigu tarkim mes apkūčio kokio nors knygo, labiausia novelėse matysime tą susvetimėjimą, kaip žmonės vieni kitiems tarsi apsimetinėja, pateisina smurtą. Čia mes matome būtent tą totalitarizmo traumuotą žmogų, kuris, na, galima sakyti, kad nežino, kur dėtis. Nes jisai yra sugriautas, jis yra sunaikintas ir jis neturi ant kokių pamatų iš naujo save statyti. Nes šeimos nėra, kūrybinės laisvės nėra. Darbo ar nelaisvės irgi nėra. Literatūros dėstyti irgi negali nepataikaudamas sovietams. Jis ruoga ir išgyvena tą labai skaudžiai ir matom, jisai laiko save tiesiog staugiančių, niekam nereikalingų, primuštų šunimi. Ir subirėjusi iš šipulį, ne, dušė subirėjo iš šipulius. Totalitarizmas apskritai sunaikina šitą žmogą. Ir dar galim pasižiūrėti porą tokių irgi pareiškimų, tai yra Kazio Preikšo pavadinimas, pareiškimas apie tai, kodėl Sruogos knyga yra bloga. Tai Sruogos knygoje tų stovyklų prašymas yra iš esmės pasityčiojimas iš tų žmonių ciniškas šaipimas iš vokiškų jų grobikų aukų. Na, absoliučiai, mes matome literatūrinį analfabetizmą, tai yra nesugebėjimą suprasti, kas yra ironija, nesugebėjimą suprasti, kaip veikia žmogaus psichika, kad ji negali atgaivinti žaizdos visą savo kraujuojančių pavidalų, kad ji turi vis tiek būti to užbentuojama arba užtvarstoma bent jau ironijos šydu. Ir svarbus tas momentas, kad iš tiesų sovietai nori tik tai ideologinio fronto darbuotojų, tai yra, kurie privalo auklėti tarybinį jaunimą. Rašytojai turi rašyti tik tai pavyzdinius kūrinius, apie dorus sovietinius žmonės, apie tuos, kurie klauso sovietinės sistemos ir kurie tiki rytojumi šviesiu. Ir čia kažkokia ironija, kur tiesiai šviesiai nepasmerkiamas nacizmas, kur nešlovinama raudonoji armija, sovietmečių socrealizmo metu, tai ypač dar stalinistinė tokio, epochoje tai buvo tiesiog nesuprantamas. Mes kalbam apie tai, kad dar iki Stalino mirties, dar anksčiau miršta Stalinas. Tai buvo pati didžiausia cenzūra tuo metu ir, aišku, Sruoga tiesiog turėjo prisitaikyti, kad realiai išliktų. Tai tam tikro prisitaikymo jisai turėjo laipsnį, nes kitaip jis tiesiog nebūtų galėjęs, nebuvo net ir spausdinamas, ar ne? Taip, o kas už to slypėjo, štai čia mes matom, labai baisi trauma. Taip, ir dar vienas kontekstas, kurį mums sužadina, kad iš esmės, jeigu mes imame apie tai, kad Sruoga iš tiesų jisai demaskuoja nacizmą. Ne? Iki tol mes kalbėjom apie Sruogą iš tiesų kaip auką, kuri buvo palaužta. Tai čia gal toks labiau biografinis kontekstas ir man atrodo, kad rašiniuose tikrai būtų galima net ir be dievų miško, štai iš šito čia esančio šitoj skaidriai medžiagos, būtų galima tikrai vat, sudėlioti tą neblogą pastraipą, kad iš tiesų Sruoga buvo auka, jis buvo palaužtas, jis buvo palūžęs, nes fiziškai sužalotas nacizmo, dvasiškai represuotas
socializmo, sovietinio socializmo, sovieto to komunistinės visos baisios sistemos, jis tiesiog palūšta ir negali būti savimi, negali būti tas laisvas kūrėjas. Tačiau, aišku, mes turime ir tą tradiciškesnį tokį arba įprastą mūsų žvilgsnį, kad tai vis dėlto yra nacizmo demaskavimas. Ir šitą tiesiog, man atrodo, kad Sruoga iki šiol dar nėra apmastytas iš šitos perspektyvos, tai yra iš literatūrinio egzistencializmo perspektyvos. Ir aš tiesiog paskui parodysiu tą vieną labai rašinį literatūrinį gyvybės vertę, kur šitas kontekstas egzistencialistinis buvo panaudotas. Ir iš tiesų jis buvo labai tiksliai panaudotas, labai gerai įrodytas ir labai gerai pagrįstas ir tas buvo rašinys įvertintas 100 balų. Tai čia jau, kaip sakant, labiau link to, ką mes esame įpratę apie Sruogą girdėti ir apie jį kalbėti, kad jis išliko stoiškas, išlaikė humanizmą, kas irgi yra tiesa, aišku, nes jis tikrai nesužvėrėjo ir jis nieko nežudė. Bet na, mes matome, kad jis tiesiog buvo psichiškai buvo tiesiog sulaužęs. Ir tada dievų mišką, jeigu žiūrėtume iš tos perspektyvos, kaip būtent tas žmogus, kuris išlaiko humanizmą ir kuris sugeba išlaikyti žmogišką orumą, tada mes galėtume iš tiesų žvelgti į tai, ką mums dievų miškas pasako. Kad tai yra literatūrinio egzistencializmo tekstas. Sruoga nekūrė, jisai egzistencialistinių filosofinių traktatų, jisai netgi na, nėra kažkaip labai išreiškęs, kad jis yra egzistencialistas, bet mes suprantam, kad kaip literatūrologai klasifikuodami tam tikras sroves, jie rašytojus įtraukia į tam tikrą, priskiria prie tam tikros sroves pagal tam tikrus dominuojančius bruožus. Tai jeigu mes žiūrėtume tuos A ir B bruožus, iš tiesų tikrai mes randome argumentų, kodėl Sruoga gali būti lietuviško literatūrinio egzistencializmo atstovas. Tai jis pirmiausia demistifikuoja švietėjišką mitą apie racionalumų grįstos civilizacijos pergalę. Iš karto mes galim prisiminti baroko tą nusiritimą iki barako. Tai vadinasi, ta švietėjiškas mitas apie tai, kad civilizacija, jeigu tik tai vadovausis protu, nugalės visus pirmykščius instinktus, prietarus ir sukurs rojų, pasirodo yra tik tai mitas. Iš tiesų, žmogus negali suvaldyti savo instinktų, savo išlikimo instinktų. Jisai negali, žmogus negali sutvardyti žvėriškojo pirmykščio noro dominuoti ir tokiu būdu jisai gali sukurti didžiulį chaosą ir didžiulį blogį sukurti, išlaisvinti, jeigu jis įgauna politinę galią ir karinę jėgą. Ką padarė Hitleris? Įgavo politinę galią, įgavo didžiulę karinę jėgą ir galiausia štai šitas žmogus, kuris tarsi turėtų būti labai racionalus švietėjiškas tas idealas, iš tiesų jisai tas visas traumas, nepilnavertiškumo kompleksą, noro dominuoti, būtent išvaduoja, pasinaudoja politinę galę karinę jėgą ir sukuria didžiulį chaosą. Kitas, tai iš tiesų Sruoga apmasto, kaip atsitiko taip, kad vokiečiai virto tais budeliais. Ne? Ten dievų miškas, pirmasis skyrius, kur kalbam apie tai, kad vokiečiams svarbiausia yra policija ir alus. Vadinasi, kad kažkas nurodytų, kaip gyventi, sukurtų jiems taisyklės, nes tada patiems nereikės gyventi galvoti. Ir kitas dalykas, tai yra pramogos ir tas lėkštumas ir paviršutiniškumas. Ir galiausia, štai tokia visuomenė, tikrai netampa civilizuota racionalia visuomenė, ji tiesiog tampa paklusnė mase, kuri paklūsta dominuojančiam patinui, pavadinkim taip, dominuojančiam genties vadui. Ir Sruoga šitą demaskuoja, kitas dalykas, aišku, jis gina individą nuo politinės sistemos brutalumo, ir mes prisiminkim, kad egzistencializmo tikslas yra ginti individą, asmenį, asmens orumas. Iš tiesų, Sruogos romane yra nemažai būtent tos orientacijos į tos klipatas, kad jie yra deindividualizuoti, kad gyvybė visai netenka vertės, kad žmogus nebėra visiškai vertinamas, jisai tiesiog nėra joks, net ne individus, jis net nebe žmogus, jisai daiktas arba žvėris. Ir mes suprantame, kad iš tiesų šita problema gilesnėme lygmenyje, nors niekur tarsi tiesiogiai ir nekalbama apie tai, bet pačiame romane tikrai yra analizuojama. Mes norime parodyti, kaip
kaip tas totalitarizmas nuasmenina žmogų, sudaiktina žmogų ir kad jo visai tarsi nebelieka, jis paverčiamas tik tai daiktų. Tai čia vat būtent keletas dar papildomų komentarų, tačiau su egzistencializmu, į trečią paskutinį punktą aš atkreipčiau dėmesį, kad būtent su egzistencializmu siejasi ir raiška. Nes iš tiesų egzistencializmai suvokdami, kad na, žmogus tarsi būtis yra beprasme, kad racionalumas nėra joks išsigelbėjimas, kad reikia ginti individą, jie nei vienas naiviai nemoralizuoja. Prisiminkime kokį nors kamiu. Tai yra labai sudėtingas, netgi provokatyvus tekstas svetimas, tai yra absurdo tokia logika jungiama ir iš tiesų mąstymas yra provokuojamas, kad pamatytų, kokia veidmainiška visuomenė kartais gali būti. Taip sakant, kitas smerkia už nuodėmes, kurios yra tai visuomeniai būdingos. Arba paimkime kokį nors paskui Samuelį Beketą. Irgi tokie kuriami personažai, kurie apskritai neįprasta ten, kai nors molojus važinėja ten su dviračiu, kuris neturi tos grandinės, jis tenai samprotauja, kažkokias visiškai atrodo nesąmonės arba neįvardyjamasis. Yra vientisas monologas apie nieką, galima sakyti, tokia absurdo logika. Beketo, belaukiant Godo, irgi tokia ironiška, absurdiška situacija, kur laukiama žmogaus, kurio net nepažįsti, niekas nesakė, kad jis ateis, žmonės įsitikinę, kad jis turi ateiti. Ir galiausiai mes prisiminkime tą Kafkos, kuris irgi laikomas vieną pirmųjų egzistencializmo atstovų, nes gina individą nuo sistemos, nuo, tai būtent tas ir groteskinis, toks surrealistinis vaizdavimas. Tai šitame kompanijoje tikrai Sruoga randa vietą, jeigu mes matome, kad jo tikslas yra sukrėsti tą įprastą mąstymą, pastatyti skaitytoje į ribinę situaciją, galima taip sakyti, jeigu ten prisiminsim kokį nors aistį, ar ne, kur sako, kad rašytojas apsaugo skaitytoje nuo kančios, bet ją kartu su jie ir supažindina. Jis ruoga taip ir panaro, jis panaudonamas ironiją, sukuria situaciją, kurioje, į kurią nukiria skaitytoje ir skaitytojas gali įsivaizduoti daugmaž, ką reiškia atsidurti štai toje brutalioje situacijoje, kai tu esi visiškai nuosmeninamas. Tai manau, kad argumentų jį priskirti literatūriniam egzistencializmui tikrai užtektų. Tai dar kartą būtent skepticizmas švietėjiško optimizmo atžvilgių, individo gynyba nuo sistemų, bandymas akcentuoti, kad individas yra labai vertingas ir svarbus. Ir aišku, pati raiška, tai yra ironija, kuri irgi vat, parodo būtent tą, kad žmogus, kaip iš tiesų yra, kokios brutalios sistemos yra ir kad žmogui kartais net reikia būtent dėtis ironijos kaukę, kad tu apsaugotum save nuo to palūžimo. Galiausiai labai daug groteskiškų vaizdų yra dievų miške, tai kad mes pirmiausia ir porą ir aptarsime dabar jų. Tai kas dar svarbus, ar ne, dabar porą citatų arba būtent to įrodymo, būtent apie, kad jis yra ir literatūrinis egzistencialistas, kuris iš tiesų demaskuoja patį totalitarizmo brutalumą ir būtent akcentuoja, kad totalitarizmas yra didžiulis blogis, kuris tiesiog palaužia žmogų, todėl, na, tiesiog būtina stengtis prisiminti šitos istorijos pamokas. Tai viena iš turbūt reprezentatyviausių citatų, kurie parodo, kas atsitinka žmogui, kai jis atsiduria totalitarizmo valdomame blogio pasaulyje, totalitarizmo blogio sukurtame pasaulyje, tai mes matome, kad iš tiesų žmogus praranda tą savo racionalumą ir humaniškumą. Paslydai grumtinėse, niekas tau pagalbos nebeišties, niekas nepagelbės tau atsikelti. Sąžiniai nėra čia naikas veikti. Galimas daiktas lageriai visų baisiausios ir yra ši psichinė būklė, kurioje neišvengiamai dingsta visą tai, ką žmonės vadina sąžinę, humaniškumą ir artimo meilę. Ir mes matome, kad iš tiesų ta racionalioji pusė, kada mes turėtume vadovautis bendražmogiškomis vertybėmis, prilaimė čia prieš ką? Prieš būtent tą išlikimo instinktą. Baimė įsteigė tokį praktiškai Darvino aprašytą evoliucinį tą išlikimo instinktą tokį sukelia, ne, ir tada žmogus tiesiog arba yra dvi tiesiog sąlygos, arba tu esi smurtautojas, arba tu esi auka.
daug kas renkasi smurtautoje, kad netaptų auka. Tai būtent tas dehumanizavimas, žmogus praranda žmogišką įveidą ir labai svarbu dar būtent tas dehumanizavimas, jis yra atskleidžiamas groteskiškais vaizdais, aš kaip ir minėjau, kad iš tiesų mes matome, kad žmogus palūšta, jis nebėra protinga būtybė, jis nebegeba vadovautis protų ir vertybėmis, bendražmogiškomis vertybėmis. Ir aišku, tada jis tampa budelis, kuris pradeda žudyti kitus. Ir tada, aišku, dehumanizavimas įvyksta, nes kitas yra ne žmogus, o tik tai, na, galima sakyti, daiktas, kurį reikia kontroliuoti ir valdyti, kad, tarkim, tu, jeigu esi tik tai kalinys, kuris esi prižiūrėtojas, kad pats netaptum tą auką, tai tu turi tą kitą žmogų mušti, daužyti ir kitaip kontroliuoti. Jis yra daiktas tau išlikti. Toksai visus vėlgi ateinam prie susvetimėjimo. Ką rašė ir Milošas, ar ne, susvetimėjimas kur čia dievų miške. Nes tie kaliniai, kurie sužvėrėja, jie yra, kuo jie tampa? Jie tampa tik tai budeliais, kurie sužvėrėja, į kitus žiūri, tik tai kaip į daiktus arba kaip į įrankius, kuriuos reikia, kuriais pasinaudojant galima išlikti, galima taip sakyti. Kaip aš išliksiu, nes tada aš muždamas ir kontroliuodamas parodysiu, kad esu naudingas šitai smurto sistemai. Žmogiško ryšio nebėra, yra absoliutus susvetimėjimas. Ir mes matom, kad čia vat ir yra jungiamas tas groteskas, šokiruojantys vaizdai, kurios funkcija ir parodyti realius totalitarizmo kaip blogio rezultatus. Tai žmogaus gyvybė praranda bet kokią vertę, mirėsi yra tik kūnai šiukšlės, kuriomis reikia atsikratyti. Ir čia mes matom numirėlius, kaip malkas sukrauna, malkas sandėliukė, toks visiškas sudaiktinimas. Čia tas labai groteskiškas baisus vaizdas, kad iš tiesų išraunamos replėmis, dantys auksiniai. Tai žmogus net ir po mirties iš tiesų yra tai, iš ko galima pasipelnyti. Ir galiausia lavonai sukraunami kaip mėsininkai, atsiprašau, kaip paršai, kaip paskersti paršai. Baisus vaizdas ir mes suprantam, ar ne, kad tai yra šokiruojantis dalykas, sruoga juos užfiksuoja. Sruoga tai matė pirmiausia, ar ne? Tai kaip sruoga tai matė ir iš tiesų tai yra baisus vaizdiniai, kurie, na, tikrai negali išnykti vos išvažiavus iš lagerio, kurie traumuoja, kurie nuolat grįžta ir dar kai neturi jokios atramos, nes tavo šeima yra išvežta ir esi viską praradęs, aišku, tave kankina dar labiau. Tai sruoga iš tiesų tas demaskuoja nacizmo žiaurumus ir kaip ir Milošas ką, nu, jis mums siūlo, aišku, jis atlieka savo funkciją, nes jis juk rinko dokumentus, tikėdamas jis jam žinti tai, ką jis patyrė. Vadinasi, vėlgi istorinės atminties tas saugojimas, kad žmonė neužmirštų, kas atsitinka, kai totalitarizmas, teroras tampa norma ir iš tiesų mes matome, kad na, kartu yra ir liudijimas. Taip, kaip sakė Milošas, na, jis toks optimistiškesnis Milošas, na, Orvelą mes matėme, jis labai pesimistiškas, vilties nėra, totalitarizmas triumfuoja. Tai yra gyvulių ūkija, mes matėm, kad net ir gyvulių ūkis galiausiai vėl pavadinamas sendvario ferma, kiaulės pavirsta netgi žmonėmis, vadinasi, tas totalitarizmas vėl gražina viską į senas blogas vėžes. O 1984 Vinstonas galiausiai dingsta, jisai tikrai perprogramuojas taip, kad tampa lojalus visiškai partijai, jau net neapsimetinėja, bet iš tiesų vis tampa lojalus. Ir Milošas ir Sruoga, jie yra optimistiškesni, galima sakyti. Milošas vis dėlto kalba, kad šitas skaudžias pamokas turim išmokti ir saugoti. Sruoga jis irgi, kad ir kaip kenčia, mes matom, bet jisai na, jautė misiją įamžinti, kas atsitinka. Ir palikti tą liudijimą visu savo šokiruojančiu realizmu, su šokiruojančiu realizmu. Štai kodėl yra ir grotesko, štai kodėl yra ir ironijos tenai, ir net yra šiek tiek lirizmo. Tai groteskas parodo, aišku, tą smurtinę tikrovę, ironija tarsi apsaugo, kad ta tikrovė iš vidaus tavęs nesunaikintų, o lirizmas rodo, kad vis dėlto dar yra jautrumo ir žmogiškumo. Kad ir tame kontekste morališkai stiprus žmogus gali išlikti žmogumi. Tai va čia mes matome, kad taip aš siečiau tuos tris autorius ir tada čia to lirizmo arba jautrumo pavyzdys. Ar ne? Aš kaip ir minėjau, neaišku, ar Sruoga tai norėjo parašyti. Gal jisai parašė tik tai dėl to matydamas, kad jo nesupranta nei partija, nepraleidžia partijos cenzūrą ir kartu net nesuprato ir kai kurie visiškai nepartiniai žmonės iš tiesų
yra liudininkai užrašę, kad kai kurie žmonės, kurie visai nebuvo partiniai ir nebuvo parsidavę komunistams, iš tiesų irgi nesuprato sruogos ir net jį labai kritikavo, kad kaip galima tyčiotis taip iš tų aukų. Tai vadinasi, tuo metu visuomenė buvo nepasiruošusi tokiam tekstui, tokiam literatūriškai stipriam tekstui, kuris estetiškai vėlgi taip įtaigiai atskleistų visą tą žiaurumą ar tą brutalumą. Ir galbūt Sruoga prirašė štai tokius lyrinius užuojautos pilnus pasažus, mes to nežinome, nes kaip ir minėjom, tas tekstas buvo perrašomas ir tas pirminis variantas nelabai aišku, koks galėjo būti. Tai čia mes vis tiek turime pasilikti prie to, kas yra dabartinėme išleistame variante ir mes matom, kad iš tiesų yra pasakotojas yra tikrai užjaučiantis. Ir mes matom, kad jisai tikrai supranta, kad taip kažkada tai buvo žmonės, kurie turėjo gyvenimą, laisvą valią, savo troškimus. Vienas antrą palaikė, vienas antrą atsirėmė, į tuos veidus nebūtų taip skaudu žiūrėti, jeigu kojos nejudėtų, jeigu jie būtų mirę. Mes matome, kad atsiranda ir emocijas rodantys žodžiai, tai yra skausmas, tas skaudumas, atsiranda tas kontrastas praeities dabarties. Nes kadaise jie buvę žmonės, vadinasi, yra išgyvenamas tas žmogaus nužmoginimo, žmogiškumo atėmimo procesas, kad iš tiesų na, kažkada tai buvo žmonės, kurie svajojo, kurie turėjo gyvenimą, kurie buvo laisvi, apie ką mes ir kalbame, ar ne, egzistencializmas ir individo gynyba. Štai šitame pasažė, juk irgi mes matome, kad žmogus juk yra atskiras individas, jis turėtų būti laisvas, jis turi laisvą valią, jis turi troškimus ir totalitarinė sistema atima visą šitą dalyką. Ir padaro tokius žmonės, kad iš tiesų net skaudu žiūrėti ir net neįmanoma žiūrėti. Ne, veidai vienas už kitą baisesnis. Atkreipkime dėmesį veidas, vėlgi, jeigu mes žiūrime individualumo kontekste, veidas yra tai, kas reprezentuoja mus kaip asmenybės. Tai mes tik tai vieninteliai turim tokį veidą. Net jeigu ir dvinukai esam, vis tiek turim, tik tai mums jisai priklauso. Tas toks veidas, tai yra mūsų asmenybės bruožas. Ir aišku, visa tai yra nužmoginama visame kame. Tai yra žmogus tik tai fizinė funkcija atlieka, jo laisva valia visiškai nesvarbi ir jo veidas yra baisus, vadinasi, jis kaip asmuo tarsi nebeegzistuoja. Tai iš tiesų šitam lyriniam pasakojimui būdingas yra jausmingumas ir nuoširdumas ir yra pateikiamos šiandien užmaskuotos emocijos, atsiprašau, čia šito rikto emocijos turėtų būti empatijos jausmą, mes matome, kurį kelią matome įvykį ir patiriamą situaciją. Tai dar kartą grįžtant prie Sruogos, mes matome, kad jo santykis su totalitarizmu yra dvejopas. Tradiciškai mes programoje ir analizuojam, kad tai yra humanistas, kuris išlieka žmogumi, kuris demaskuoja totalitarinį režimą, apsisaugo ironiją ir kartu gina tą individą. Mes, jeigu dar šitą tradicinę interpretaciją papildytume būtent tuo egzistencialistiniu kontekstu, mano galvo, tai tikrai turėtume na, tikrai pagrįstą, tokį moksliškai pagrįstą, ir solidžią analizę. Antras kontekstas šiek tiek sudėtingesnis, tai jau kalbėtume per tą biografiją, kad vis dėlto Sruoga buvo palaužtas, jis buvo sunaikintas ir net ir tai, kad jis bandė po ironiją slėptis rašydamas tą romaną, jį vis tiek tas totalitarizmas palaužė. Tai buvo ir to šuns motyvas, gal aš dar kartą gražinsiu tą skaidrę ar ne, ir būtent tas šuns motyvas staugiančio. Ir kitas dalykas, tai yra tas, na, bent jau amžininkų, tas įrodymai, kad jis rūkė, geria ir nemiega naktimis, tarsi, vat, nori, tarsi pasąmoningai nori save sunaikinti. Vadinasi, tas romanas iš tiesų saviterapija, kuri vis dėlto neišgydo. Galima taip sakyti. Tai tokios dvi interpretacijos labai priklauso nuo temos, nuo požiūro, galiausiai labai priklauso nuo mūsų asmeninio skaitimo. Galim, pavyzdžiui, šitas kontekstas, kurį aš bandau dabar siūlyti, atrodo visai nepagrįstas. Tada čia, aišku, jau tada diskusijos toksai būtų klausimas. Taip, bet mano galva, jeigu jau pristačiau, tai aišku, aš tuo tikiu, kad iš esmės šitie du kontekstai, mano galva, jie yra būtų pagrįsti, labai priklauso, taip jau vėlgi tuo pragmatiniu pedagoginiu žvilgsniu žvelgiant, jie labai priklauso nuo temos, kurį mums šiandien naudingiau pasiremti. Taip, ir jeigu dar daugiau apie Sruogą iš tos perspektyvos, daugiau pasakojimo būdų aptarime ir dar detaliau analizuojama visą tą egzistencialistinę, filosofinę, tokią
ekspoziciją, galima taip sakyti, Sruogos romano, kaip atsiranda jisai ir kokias sąsajas galima daryti. Tai yra toje irgi paskaitoje ribinių situacijų vaizdavimo būdai Sruogos romane Dievų miškas. Tai čia panaši perspektyva, bet dar plačiau, dar atidžiau ir dar detaliau yra išanalizuotas tas romanas. Tai jeigu, tarkim, mokiniai įtraukia į savo tą sąrašiuką, manau, kad gal visai ir prasminga būtų pažiūrėti ten. Na, tokia literatūrologinė, kiek sudėtinga, dėl to, kad ten daug tokių įvairių kontekstų, bet tikrai galima pasiimti kažką tai ypač iš tų atkarpų, kur yra analizuojamos konkrečios ištraukos. Taip, ir rašinio vėlgi kol kas mes dabar šiek tiek pažydžiau šitą mūsų ciklo struktūrą, kad po kiekvieno autoriaus bus rašinys, bet būtent dėl to, kad aš turiu vieną samprotavimo, mano galvo gerą rašinį, kuriame bus pasiremta visai šitais trimis autoriais ir dar Dievų miško tą VB šimtuko rašinį, kur Dievų mišku pasiremta, tai tiesiog jau paskaitos paskutinėje dalyje mes pasižiūrėsime tuos rašinius ir aš šiek tiek pakomentuosiu, kodėl aš asmeniškai vertinčiau tuos rašinius taip gerai. Tai Juozas Aputis, dabar mes keliavom toliau, tai jie daugmaž visi Sruoga, aišku, tas rašytojas, kuris anksčiausiai miršta iš tų, apie kuriuos mes kalbam, Aputis ir Milošas, tai gyveno tuo panašiu laikotarpiu. Ir tas panašias tas totalitarnizmo kritikos temas analizavo, bet aišku, Milošas jau yra tarptautiniam arenoje labai garsus, prancūziškosios tos mokyklos, galima skaityti, su prancūzų ir egzistencialistais buvo labai susijęs ir aišku, paskui Amerikoje dėstytojavęs, tai jisai tokia, aišku, jau yra tarptautinio lygio žvaigždė. Aputis, aišku, yra žmogus, kuris gyvena sovietinėje Lietuvoje ir kuris stebi reflektuoja savo tautos situaciją ir iš esmės iš vidaus aprašo pačią sistemą, nes Milošas pasitraukęs iš, kaip sakant, jisai tarsi tą totalitarizmo realiai kaip ir ilgus metus nekentė, taip kaip Apučių teko kęsti lietuviams arba tiems patiems latviams estams. Tai Juozas Aputis iš vidaus, galima sakyti, stebė, žiūri ir analizuoja, kas vyksta su jo laiko visuomenė. Ir vėlgi Milošas galėjo labai atvirai kalbėti. Milošas galėjo neslėpti, necenzūruoti savęs, nes jis buvo ir autoritetingas, ir vakarų visuomenėms kalbėjo, kur nebuvo tokios cenzūros. Juozas Aputis kalbėjo savo laiko lietuviams, kėlė savo visuomeniai aktualias problemas ir aišku, jis turėjo apeiti kaip nors cenzūrą. Tai dėl to ir ta ezopinė kalba, kurią mes turim sovietmečiu, buvo labai svarbus. Tai svarbi, tai jisai ezopinės kalbos meistras. Prozoje, aišku, mes turim kitą, ketvirtadienį analizuosim Martinaitį, kuris ten poezijoje buvo meistras tos ezopo kalbos. O čia yra prozoje ir jisai novelėse paslėptai kritikuoja totalitarinę sovietinę sistemą ir jos atnešama ta moralinė degradacija. Tai vėlgi mes visą atsirėmėm į tai, ką paskaitos pradžioje apsirašėme, kad galima įvairių žiūrėti totalitarizmo išsilaikymo variantų. Yra daug, kaip sakant, būdų išsilaikyti, bet vis tiek pagrindinė ir išeities taškas didysis blogis, tai yra prievarta, kuris skatina baimę, o baimė virsta susvetimėjimu. Ta grandinė, ar ne, tai yra prievarta, iš prievartos atsiranda baimė, iš baimės atsiranda susvetimėjimas. Tai tarsi moralinės degradacijos priežastis yra tas susvetimėjimas, bet susvetimėjimo šaknis yra prievartoje. Nes iš jos ateina vis, čia yra tas išeities taškas. Net galima aiškiai ir toliau, ar ne? Tai yra žmonės, kurie trokšta galios, kurie panaudoja prievartą paskatina baimę ir galiausia baimė virsta susvetimėjimu. Tai viskas prasideda nuo kažkieno tai noro valdyti, tiesiog valdyti. Kodėl mes vartojame blogio sąvoką? Nes ir netgi absoliutaus blogo galima sąvoką, mano galva, čia vartoti dėl to, kad būtent tai yra, na, koks yra blogio tikslas, ne, jeigu žiūrėtume biblinį kontekstą, koks yra Liuciferio tikslas? Tikslas užimti Dievo vietą, yra valdyti.
Kodėl nori Luciferis valdyti? Dėl pačios valdžios. Tiesiog. Tai teikia pasitenkinimą, tai teikia malonumą, tai teikia galią. Tai va čia mes ir kalbam apie tai, kad tai yra žmonės, kurie trokšta valdžios dėl pačios valdžios. Ne dėl to, kad atneštų gėrį kitam, nes šiaip valdžia demokratinė turėtų kurti gėrį kitam. Bet yra valdžios troškimas dėl valdžios. Ir tie žmonės, jie susikuria aplink save tokias smurtinės struktūras, kurios jiems padeda realizuoti štai šitą troškimą valdyti. Tai galiausia visą tai kūrė viso, dėl vieno žmogaus ambicijų, totalitarizmo atveju dėl vieno žmogaus ambicijų, milijonai žmonių, dešimtys milijonų žmonių, negi šimtai milijonų žmonių yra priversti kentėti, baimėje gyventi, žmogiškiai ryšiai subyra, sutrupa. Na tai čia tikrai tokia jau beveik teologinė, sakyčiau, blogio problema, blogio tikslas užvaldyti pasaulį, sunaikinant bendražmogiškumą, bendražmogiškus ryšius. Na čia tokia metafiziniai tokie svarstymai, bet na, šitas blogio, pavyzdžiui, temos aspektu, man atrodo, šitie samprotavimai visai būtų pagrįsti, jeigu būtų gerio ir blogio tema ir taip toliau. Blogio tikslas yra valdyti, blogio tikslas yra dominuoti, pakeisti Dievą tam, kad na, galėtų tiesiog valdyti būtent. Tai Aputis iš esmės fiksuoja, ką, kuo baigėsi va šitas va, kažkieno tai noras valdyti, baigėsi daugybė žmonių ir visos visuomenės susvetimėjimu, kuri kyla iš baimės. Tai sovietmečių blėstant socialistinio realizmo dominavimui, atšilimas vadinamasis prozoje, apie Aputis grįžta prie Biliūno tradicijos, jis jau nagrinėja moralinės egzistencinės problemas, bet tas moralinės egzistencinės problemas vis tiek analizuoja būtent sovietinėme istorinėme kontekste, sovietmečio kontekste ir didžiausias tikslas, aišku, tai yra demaskuoti homo sovietikus, tai yra prie sistemos prisitaikiusius smurtaujančius žmonės. Aš kaip ir minėjau, Apučio tikrai neišsėmė visos šitas vien totalitaristinės kontekstas, totalitarizmo kritikos kontekstas neišsėmė Apučio, jis, jo proza yra ir daugialypė, tik tiek, kad jau kažkur reikėjo, kaip sakant, kadangi ciklas vis tiek turi ribotą laiko limitą, tai kažkur į teminį lauką reikėjo čia įdėti, tai man kažkaip šovė galo prie totalitarizmo. Aišku, mes galim kalbėti ir apie žemdirbišką tą jo klodą šalia Martinaičio, tarkim, Gėdos, tai yra Granausko, kurie aktualizuojamas ir žemdirbiškasis klodas, bet tai yra ir prozos atnovintojas, jis modernizuoja pasakojimo struktūras, išvaduoja socialistinio realizmo nykumo, iš trečiojo asmens nykaus dominavimo, individualizuoja veikėjus, tai egzistencinės problemas analizuoja taip pat. Tai čia toks daugialypis rašytojas, bet šiandien mes jį būtent skaitysime tik iš šitos perspektyvos ir analizuosime tas dvi novelės, kurias mes turime ir vadovėliuose, tai yra pirmiausia, autorius ieško išeities, paskui šūvis po Marazino ąžuolų. Taip, tai dabar žiūrėkime, kaip su ta novele autorius ieško išeities. Vėlgi, kaip žiūrėkime, mums tikslas tarsi atskleisti, kaip čia tas susvetimėjimas atsiranda ir kaip čia sietis su totalitariniu režimu. Kur čia susvetimėjimas, kur čia baimė, kur čia teroras. Tai čia, man atrodo, nedaug reikia ieškoti ir visiems kaip ir aišku. Jau vien tai, kad tame mes galim net iškart į simboliką žiūrėti, kur viskas vyksta, tai yra siloso dobėje, vyksta smurto veiksmas, smurto aktas. Suprantame, kad realiai tas siloso dobė, tai yra tas marvės siloso, net turbūt na, šiais laikais jaunimas tikrai nežino, kas yra silosas, bet tai yra tokia na, rūkstanti žolė, kuri turi tokį na, pakankamai nemalomą kvapą. Ir būtent labai svarbus tas akcentas, kad tai mes galim kalbėti apie tai, būtent galima kalbėti, kad tai simbolizuoja pačią sovietinę Lietuvą. Būtent pati erdvė, kaip totalitarizmo, tam tikra sukurta moralinė atmosfera. Galbūt taip tiesmukai negalim sakyti, kad yra sovietinė Lietuva. Nereikėtų taip tiesmukai sakyti, bet tai yra būtent totalitarizmo sukurta moralinė atmosfera simboliniame lygmenyje, Ezopo kalbos būdu taip tarsi yra pasakoma. Tai potekstėje iš tiesų mes ir suprantame, kad tai žmogaus laikysina totalitarinio teroro, totalitaristinio teroro akivaizdoje ir analizuojama būtent to, kaip žmogus susidūrė su smurtu, turi elgtis ir kaip jis elgis. Tai ką mes pirmiausia matome iš tiesų, kad tai yra
ir sistemos demaskavimas, ir kartu užslėptas priminimas, kad stiprus ne tas, kuris demonstruoja fizinę galią, bet tas, kuris į smurtą nesako smurto. Tai vėlgi, kaip ir Sruogos atveju, mes matome demaskavimą ir kartu patvirtinama, kad humanizmas yra vis dėlto stipresnis. Stipresnis kur, nes šitame novelėje studentas, jis kaip ir bando ginti, bet jisai užrakina neapykantą ir neatsako, jis ne tai, kad smurtauja, bet gina ir galiausiai atsisako neapykantos. Tai tokiu būdu vis dėlto totalitarinė sistema, mes suprantam, kad morališkai stiprių individų jie irgi negali palaužti ir nepalaužia. Tai studentas aktyviai priešinasi smurtui, iš tiesų jisai nori sustabdyti jį ir tą nepamatuotą galios demonstravimą, bet na, jisai uždaro tą blogį, uždaro pyktį savyje ir taip sustabdo blogį. Tai čia galima sakyti būtent tas krikščioniškasis principas, ar ne? Tai yra santykis su Kristaus mokymu, kad iš tiesų su priešų meilė, kad tu turi atleisti priešui. Ir tu turi nekeršyti, nes jeigu tu keršysi, tai tu blogo nepanaikinsi, o jį padvigubinsi ir padauginsi. Tai čia tai yra tokia studento moralinė pergalė prieš tą smurto sistemą. Arba jeigu jau istoriniam kontekste, tai yra tiesiog žmogaus humanisto moralinė pergalė prieš totalitarizmą. Nes smurto jis nepriima kaip normos. Smurto jis nepriima kaip normos. Ir būtent neprisideda prie to kartu blogio tesimo pykčio. Taip, bet mes turime ir smurtautojų portretus ir čia jau yra labai aiškia aluzija į būtent tą na, prievartos sistemą. Tai ir storas sprandis, mažas sulopita galva, liesas, bet stiprių rankų vyras. Iš tiesų, jų portretais galima sakyti, kad ezopinė, vėlgi per ezopinę kalbos kontekstą, jeigu eitume, galima teikti, kad totalitarinė sistema įteisina smurtą kaip normą ir skatina moralinę degradaciją. Man atrodo, taip labai, nu, kaip ir paprasta, aišku, bet tikrai pagrįsta taip sakyti, nes iš tiesų jie yra tie, kurie kontroliuoja visą gyvenimą siloso duobėje. Šovė vienam į galvą, ne, tam storas sprandžiui, patikrinti, ar baltakaklis yra vyras. Ir staiga prisideda dar du draugai, kabutėse, ir tada tiesiog visas tas gyvenimas, kuris vyksta siloso duobėje, virsta smurto veiksmu. Tai nuo jų priklauso, kaip vyksta ir kaip jaučiasi žmonės. Tai storas sprandžiai savivertė iš tiesų kelia fizinis pranašumas, toliau mažas sulopita galva, jisai nuolat aiškinasi smurtu ir nuolat smurtauja. O būtent trečiasis, tai jisai būtent liesas stipriam rankomis, jisai taip pat nuolat smurtauja ir tikisi, kad auka apsišlapins. Visur yra galios demonstravimas, jėgos ir galios demonstravimas. Mes suprantam, kad yra smurto normalizavimas, kuriuo ir yra pagrindžiama totalitaristinė visuomenė. Totalitaristinė sistema nori, kad žmonės tiesiog adoruotų smurtą, galima sakyti, nes tokiu būdu yra, na, tas, kuris turi didesnę galią, tas ir tampa autoritetu. O didžiausią galią, tai aišku, turi pati valstybė, pats diktatorius, todėl jisai, na, visada yra apsaugotas nuo kažkokių tai maištų, galima taip sakyti, prisitaikėlių visuomenę sukuriant. Taip, toliau žiūrėkime, visi trys dalyvauja iš tiesų prašomoje situacijoje, tie traktoristai kaip agresoriai. Ir mano galva labai svarbus ir būtent moterų pasyvumas. Ar ne? Tai mes matome, kad ne viena nedrįsta aktyviau priešintis, kita kvailiai juokiasi, nusuka akis. Ir mes suprantam, kad štai mes turim praktiškai, turim auką, turime smurtautojus, turime auką, turime prisitaikėlius ir turime tą, kuris bando gražinti tokį humanizmą į tuos santykius arba apsaugoti nuo blogio nekaltus žmonės. Tai čia ir yra vėlgi tas pats modelis, apie kurį kalbėjo ir Milošas, kur kaip baimė skatina susvetimėjimą. Tai būtent moteris iš tiesų ir įkūnė tą susvetimėjimą, nes jos būtent tiesiog ignoruoja tą situaciją, apsimeta, kad nieko neįvyko. Vadinasi, yra prievarta, tai yra traktorist auka, tai yra studentas,
Ir aišku, atsiprašau, auka tai yra baltakaklis, ir aišku, baltakaklis vis dėlto yra išniekinamas, nes tenai traktoristai padaro, ką jie nori. Ir aišku, moteris, kurios prisitaiko ir net nepasmerkės. Studentas tai tyliai viską daro, tyliai viduje. Studentas tyliai viduje viską uždaro. Ir mes suprantame, kad vadinasi, garsiai nebegalima kalbėti, garsiai nebegalima ginti vertybių. Viskas turi būti daroma tyliai. Ir niekas taip ir garsiai neišreiškia, išskyrus pasakotojas. Na, mes suprantam, kad iš esmės pasakotojas tik tai ieško išeities. Ir na, tas retorinis klausimas dar gina humanizmą, mes dar prie jo grįšime. Bet čia tokia išvada, man atrodo, irgi labai svarbi, kad tai, kad kiekybinė ir fizinė persvara yra smurtautojų pusėje, yra labai simboliška, nes, vadinasi, totalitarinė sistema triumfuoja, ji pasinaudodama didesnė gale pažemina individą, tai yra baltakaklis, sutramdo maištą, atkreipime dėmesį, sutramdo maištą studentą ir visuomeniai sukeldama baimę priverčia slopinti moralinius įsitikinimus, vėlgi baimę. Tai autoris tik nedrąsiai reiškia palaikymą studentui pabaigoje, kaip mes ir suprantam, kad tai yra Ezopo kalba, bet vis dėlto šitoje sistemoje negalimas joks aktyvus pasipriešinimas smurtui, netampant smurto auka. Tai vat mes matome tokius iškreiptus bežmogiškus santykius. Tačiau kita vertus, mes galima, kaip ir minėjau, sukti tą kitą linkmę, kad vis dėlto, kaip ir Štrokos atveju, humanizmas yra išlaikomas ir jis yra apginamas, kad sistema nebūtinai triumfuoja. Tai vat šimta Ezopo kalbos toks ir žavesys kartu ir iššūkis yra, kad na, kelias interpretacijas mes galime siūlyti. Tai būtent ir vidinį studento monologą, apie tai, kad jisai uždarys pyktį savyje ir paskatojo žodžius, mes galime interpretuoti kaip krikščionišką vertybių nuostatą, vertybinę nuostatą, kad gyvenant prievarto sistemoje pasipriešinti įmanoma tik viduje, tai yra atsisakant smurtauti ir pykti. Tai bent jau tai išlaiko, tarkim, žemės druska, tai kaip biblinis motyvas, tai žemės druska yra tie žmonės, kurie na, nesmurtauja, ir kurie neprisideda prie blogio. Tai ką mes matom, kad iš tiesų totalitarizmo kritika čia akcentuojama kaip, tai yra būtent vaizduojant smurtautojus kaip dominuojančią galią ir vaizduojant tuos susvetimėjimą moterų paveikslais ir kartu siūloma tam tikrą išeiti, kad vis dėlto, jeigu neprisidedi prie smurto, tai bent jau tokiu būdu laimi, nes nenormalizuoja to smurto ir agresijos. Taip galima išinterpretuoti tą novelę. Šūvis po Morazino ąžuolu dar giliau analizuoja būtent tą totalitarizmą kaip smurto normalizuojančią jėgą. Ir čia atkreipiu dėmesį, kad na, nėra čia jokios veikėjų, kurie priešintųsi smurtui. Tai jau čia mes matom, kad moralinio pasipriešinimo praktiškai moralinės kažkokios brandos čia nėra. Ir iš tiesų pasakotojas pabaigoje užduodamas, kodėl mes į šitą pienininką žiūrim kaip į kažkokią neliečiamą galią, aišku, suprantam, kad jis kelia humanizmo klausimą, bet veikėjai čia visuomenė praktiškai visiškai degradavusi yra. Ir idėja čia svarbiausia, iš tiesų ta, pabrėžiama ta idėja, kad totalitarinė sistema įdiegė žavėjimas į galę ir naikina humanizmą, kad totalitarinė sistema normalizuoja smurtą, galima taip sakyti, paverčia normą, netgi adoruojamas tas smurtas, tokias nors šlo, tiesiog juo žavimasi ir nėra nieko, kas nėra kas priešintus. Kodėl? Nes visi bijo patys tapti aukomis. Tai Vinculis čia labiausiai turbūt mums artimiausias šitą interpretaciją personažas. Tai dabar žiūrėkime pirmiausia, kaip realizuojama ta idėja. Tai aišku, vaizduojama skirtingos kartos, kurias sieja ta patinti vertybė, tai yra pataikavimas galiai ir smurtui. Ir labai svarbu, kad Vinculis turėtų būti tas moralinis autoritetas, toks archetipinis išminčius, nes na, mes suprantam, kad senolis yra tas, kuris turi daugiausia patirties ir kuris gyvenimišką patirtį ir išmintį perduoda kitoms kartoms, bet jis tiesiog viešai vaidina pritarimą smurtui. Mes matome, kad balsas dirbtinai pastiprintas, pilnas suvaidinto pasitikėjimo. Tai, kaip ir minėjau, ateina iš tos baimės, kad jisai netaptų smurto auka, jisai pats tiesiog išreiškia susižavėjimą pienininku,
kad atrodytų, jog jis pritampa prie visos tos visuomenės. Tai vadinasi, jeigu senoji karta nebando stabdyti smurtautojų tos jaunos kartos, tai klausimas, kokiu būdu tada atsiras vertybės, kas humanistinės vertybės apgins. Kas apskritai gali gražinti į tokią visuomenę normalų elgesį. Tai yra, kad žmogus gertų žmogų, kad na, nebūtų žavimasi gyvūno nužudimu šiuo atveju ir kad būtų bent kiek gerbiama gyvybė. Tai mes suprantam, kad čia nėra novelėje tų personažų ir iš tiesų visi čia veikiai yra praktiškai tas humanistinės vertybės praradę homo sovietikus. Ir simboliška, kad labai simboliška, kad būtent vaikai seka paskui pienininką. Tai vadinasi, jauniausiai karta ir paskui išsirikiuoja tokią sieną, išsirikiuoja eilę, tarsi atiduotų pagarbą. Tai mes suprantam, kad iš tiesų niekas nepasmerkė pienininko. Ir tie vaikai, matydami, kad tai yra tarsi kaimo autoritetas, kuris eina ten savimi pasitikėdamas, labai simboliškas, aišku, čia yra laikas, kad tai yra pavasaris. Tai kaip ir tos Velykos Milošo eilėraštyje, kurios visai praranda savo sakralią prasmę, kad jos tampa ne visai ne mirties, ne gyvybės gyvenimo pergalės prieš mirtį šventę, o mirties pergalės prieš gyvybę šventę. Taip ir čia mes matome, kad iš tiesų pavasaris tampa žudimo, o ne naujos pradžios laiku. Ir toliau dar čia poro raiškos priemonių, kurios galbūt literatūriniam rašinyje būtent gali padėti. Tai iš tiesų, kad mes matome, kad Vinculis labai ironiškai vaizduojamas. Iš tiesų, autorius tarsi labiausiai nemėgs arba labiausiai ironizuoja būtent Vinculį. Tai jisai yra vaizduojamas kaip tradicinių vertybių visai na, pradžioje tarsi atvažiuoja tie miesto žmonės ir žiūri jį kaip į kažkokį autoritetą. Ir pasakotojas sako, kad galėtų išbalzamuoti gyvą, atrodo, kad tai toks to antikvariatas kažkoks tai yra. Bet iš tiesų mes suprantam, kad pasakotojas jau numano, kaip Vinculis elgsis ir tokia ironija parodo, kad senoji karta išmoko veidmainiauti. Ir vadinasi, kaip ir jau minėjau, dar toks akcentas tada paskutinis, kad tradicinės moralės perdavimo būdas tas tarsi nutrūksta. Tradicinės moralės perdavimo būdas iš kartos į kartą nutrūko. Ir dabar kas tiems vaikams perduos vertybės? Na, niekas nėra. Tai vadinasi, ką mes galime, kad iš esmės potekstėje, vėlgi čia aišku labai svarbus yra ezopinės kalbos kontekstas ir mes suprantam, kad kaip Siloso duobėje tarsi yra tokie mini sovietinės visuomenės modelis sukurtas. Tai ir čia šitame po Morozino ąžuolo, šitame kaime taip pat yra sukūriamas to laiko visuomenės modelis, kad iš esmės visuomenė valdoma yra teroro ir teroras sukelia baimę ir iš kartos į kartą perduodama tą prisitaikymo ir smurto adoravimo kultūrą. Tai Vinculis būtent prisitaiko, jisai prisitaikėlis, kuris dirbtinai to žavisi tuo smurtautoju, o būtent vaikai, tai aišku, yra tie, kurie adoruoja smurtą. Taip. Ir čia kaip ir baigėsi analitinė dalis, dabar tik porą tada rašinių mums beliko aptarti. Gal tada mes pradėkime to gyvybės vertės literatūroje ir mes jau skaitėme praėjusį turbūt kartą tą apie Krivicką tą pastraipą. Dabar mes galime ir pasižiūrėti ir kitą, tai yra būtent Sruogos pastraipą ir aš kaip ir minėjau, o kaipgi galima šitą kontekstą, kurį aš ką tik pristačiau, panaudoti rašiniuose. Taip, tai aš kaip ir minėjau, šitas rašinys 100 balų įvertintas, jo stiprioji vieta, aš sakyčiau, kad būtent yra, tai yra labai gebėjimas atsirinkti labai tikslias detales savo teiginių įrodyti, tai yra nereikalingo atpasakojimo yra išvengiama. Kadangi viena pastraipa, tai gal pabandysiu taip irgi na, su tokiais komentarais, kodėl aš sakyčiau, kad čia tikrai yra labai geras tas darbas su tekstu. Ir kaip ir minėjau, atkreipim dėmesį į tavo tokį kontekstą, kuris ne visai yra tradicinis, ne vadovėlinis, pavyzdžiui, taip, bet literatūrologiškai jis yra visai pagrįstas. Tai literatūroje matome, kad ne visada žmogaus gyvybė yra vertinama, nes mes matėme, pirmoji pastraipė buvo rašoma apie tai, kad Krivicko poezija parodo, kad iš tiesų
žmogaus gyvybė yra vertinga, jeigu atiduodama dėl kilnaus tikslo. Tai šiuo atveju dėl savo ir individualios laisvės, dėl tautos laisvės, dėl kilnių idealų. Tai čia jau pasirinkama ta perspektyva, nihilistinė, pavadinkim perspektyva, ne, kad Sruoga iš tiesų visai parodo ne humanizmo pergalę, kad jis išlaiko moralinius principus, bet jis parodo, demaskuoja nacizmą ir parodo, kad iš esmės totalitarizmas tai yra sistema, kuri visiškai nevertina individo ir gyvybės. Vertinami tik tai tie, kurie paklūsta, tai tie, kurie tampa tokiais pagal ideologiją gyvenančiais zombiais. Tai Sruoga romane Dievų miškas parodo, kad totalitarinė sistema ir žmogaus galios troškimas atima iš žmogaus ne tik orumą, bet ir jo mirties sakralumą. Mes matome tas, na, visiškai mirtis ar gyvybių praranda vertę, nes žmogus yra visiškai negerbiamas. Tokioje sistemoje, kurioje smurtas įgalinamas kaip norma, žmogus gali atskleisti sužvėrėjusią prigimtį ir besąžinės graužaties atimti kitam gyvybę. Man atrodo labai gražiai vėlgi, niekad nenutolsta mano temos, ar ne, jau čia keli sakiniai, bet visada samprotavimas vyksta būtent apie gyvybę ir žmogaus pagarbą žmogaus gyvybei. Po antrojo pasaulinio karo suklestėjusi egzistencializmo filosofija išryškino visuomenės dekadansą, nes žmogus pradėjo naudoti proto laimėjimus galios instinktui patenkinti. Aš kaip ir minėjau, Sruoga irgi atkreipė dėmesį, kad visi tie, kad transformacija iš baroko į baraką, ar ne, iš aukštesnės kultūrinės tokios plotmės į žemesnę. Ir egzistencializmas literatūroje įkvėpė kritišką požiūrį žmogaus orumo išniekėme, būtent Sruogą galima vadinti, bet aš tiesiog skaičiu tokia labai atsargi prieiga, kadangi mes turim tokią ne visai vadovėlinę interpretaciją, tai ta frazė galima vadinti, tarsi yra saugiklis, bet na tikrai mes pagristai galima vadinti jo lab, kad paskui ir įrodo šitą dalyką. Ta egzistencialistiškumas Sruogos. Nes romano Dievų miškas įsivaizduoja technologijų ir žmogaus prigimties iškreiptą pasaulį. Norėdamas sukrėsti mąstymą, jis renkasi pagrindinę stilistinę pasakojimo priemonę ironiją, kuri taip pat leidžia rašytojui apsaugoti nuo naikinančio giltinės malūno. Tai mes matome tą kontekstą, kuris yra ir individo, ta, kas žmogiškosios prigimties iškreipimą, ir kartu būtent tą raišką, nes kaip ir minėjau, egzistencialistai renkasi neįprastą raišką, kad tam individui ginti ir būtent degradaciją išryškinti. Tai romano skyriuje giltinės pastogė atsiskleidžia, kaip žmogaus gyvybė yra išniekinama ir praranda bet kokią vertę, tik auksiniai dantys numiriliuose dar vertinami. Pasitelkdamas groteską, paskutės vaizduoja, kaip lavonai kraunami į vežimą lyg paskirsti paršai. Bet mes matome, kas yra labai svarbu ir, aišku, patartina literatūriniuose rašiniuose, jeigu yra didieji romanai, tai kažkaip tą analizę skaidyti skyriais ir bandyti apsirašyti vat, arba užfiksuoti svarbiausias tuose skyriuose vaizduojamuose epizodus. Tada iš karto analizė įgyja konkretumo ir įgyja aiškumo. Taip, čia turbūt reikėtų reikėti. Taip, smurtauti ir žudyti normą. Čia lageria smurtauti ir žudyti normą, todėl žiauri galios ištrauskusi žmogaus prigimtis gali pasireikšti. Kai lageria reikia pakarti jauną lenkaitę, visi budeliai atsisako tai padaryti. Vėlgi, gyvybės vertė ir mes matome, kad lenkaitės gyvybė dar, na, bent jau budeliams kai kuriems, na, atrodo vertinga, bet Vasikas Kozlovskis parodo, kad visiškai bevertė. Gyvybės vertė yra, aišku, nužudimo momentas, ne ten kažkokios nors kiti momentai yra paimami, bet iš tiesų būtent orientuojamas labai tikslingai tuos epizodus, kurie įrodo temą. Tokį žvėrišką prižiūrėtų elgesį, matydamas paskutus, ironiškos vadina galvažudėliais ir karžygiais, tačiau be ironijos ir grotesko romane galima atrasti ir lyrinį kalbėjimo būdą. Skiriuje klipotų klipotas atskrižė paskutoje užuojautą langerio sistemos išniekintiems žmonėms klipotoms. Motyvas lenkas lenka parodo pasakotojo desperatišką skausmą ir liūdesį, kad žmonėje padarė dekadansą. Tik laiko klausimas, kada šios numirilius sukraus į marmalado krovinį. Tai mes matome, kad vėlgi ties lenkas lenka yra užuojauta ir kodėl užuojauta, kad jų gyvybė nėra vertinga, nes jie bus kaip marmalado krovinys. Tai aš galvoju, kad labai gražiai tikslingai atrinktos detalės, paimti keli skyriai ir tarptų skyrių rastos labai geros sąsajos pagal šitą temą. Todėl rašinys tikrai, na, yra labai geros tos vadinamosios giliosios struktūros. Taigi romane Dievų miškas Sruoga vaizduoja
vaizduoja, kaip dėl kitų žmonių galios troškimo žmogaus gyvybė lieka išniekinta ir praranda savo vertę. Na, kaip ir minėjau, šitą rašinį dar galėsite rasti, pasiskaityti, jeigu kas nors Krivicko neskaitėte. Mano galva, tai yra toksai tikrai labai geras pavyzdys, kaip galima kokybiškai dirbti su tekstu ir ištrukas priderinti prie temos. Ir dabar, kaip ir žadėjau, tas, kokias totalitarinio režimų pamokas turime išmokti, rašinys, rašytas kaip įskaitos kalba, mes galim pažiūrėti, pasižiūrėti. Dabar jau čia toks, aišku, grinai toks metodinis jau, toks metodinė arba pedagoginė dalis. Ir tai mes, ką mes matome, iš tiesų Milošo pavergtas protas tampa įžanga, visai gera įžanga, o po to kiti mūsų aptarti kūriniai tampa analizė ir teiginių pagrindimu dar įterpiamas ir Bronis Krivickas, kuris irgi labai siejasi su totalitariniais režimais. Tai dabar žiūrėkime, kad tiesiog gal paskaitysiu dar šiek tiek turime laiko, kad pažiūrėtume, kaip tas Milošo pavergto proto, čia išrinktos citatos, susiklyjavo šitai mokiniai į gana gerą įžangą. Tai Nobelio premijos laureatas Česlovas Milošas pergyvenęs antrąjį pasaulinį karą, išleistoje knygoje pavertas protas analizuoja 20 amžiaus prievartos ideologijų pasekmes ir gilins į žmogaus ir istorijos ryšį. Tekste rašytas akcentuoja, jog dėl revoliucinės propagandos, kurias skatina totalitarizmą, žmonės dažnai nebegali objektyviai matyti istorinės tiesos. Tokiu būdu yra naikinama kolektyvinė atmintis, išugdoma baimė, kuri priverčia susvetimėti ne kiek ne mažiau, netgi dar sėkmingiau nei auksas. Mes matome, kad ta citata apie baimę, ji yra labai gražiai panaudojama, ar ne, ir tam susijama su šita problematika. Ne, ta pati išlaikoma tas, apie kurią mes kalbėjom, kad yra galios instinktas, tada yra prievarta, tada yra baimė ir tada yra susvetimėjimas. Deja, nors dažnai manoma, jog totalitarizmas juodas praeities taškas, tačiau 21 amžiuje žiniasklaidos gausų propagandos neretai manipuliuojama žmonėmis ir jų jausmais. Būtent todėl svarbu ir šiandien prisiminti prievartos ideologijos, išmokti objektyviai vertinti istorinius faktus. Tas objektyvumo kriterijus įvedamas, kad iš tiesų menininkai arba rašytojai yra tie, kurie yra objektyviai, na, pagal per savo asmeninę prizmę, bet vis dėlto objektyvius faktus byloja ir primena apie realius teroro aktus. Ir kaip ir sakė Milošas, yra televizinis ir žiniasklaidinis gyvenimas, pasaulis yra pavojingas, nes jis gali užpramoginti taip, kad mes prarandome istorinę atmintį, mes tampam nebejautrus istorijos pamokoms ir humanizmui pačiam. O be humanizmo nebus, visuomenė yra neįmanoma. Galima manipuliuoti, aišku, tomis vertybėmis. Mes suprantam, kad daug tenai ir partijų, ir sistemų manipuliuoja jomis. Bet tikrasis humanizmas, aišku, tai yra tokios visuomenės kaip ir pamatas ir pagrindas. Tai dabar mes perinam prie aspektų galiausiai. Vienos iš svarbiausių pamokų, kurias turėtume išmokti, analizuodami 20 amžiaus istorijos šešėlius, yra tai, jog totalitarinė sistema skatina smurtą bei naikina žmogiškasias vertybės. Pirmas aspektas, kad jis skatina smurtą iš naikina žmogiškasias vertybės ir antras aspektas pamoka, kad vis dėlto reikia turėti tvirtą moralinį stuburą, vadinasi, humanistinė kultūra, tos visuomenės, kurios nepasidavusios įvairiom demagogijom, ką mes turime rytuose kaimynėse, tos visuomenės, na, sakykime, mūsų vis tiek yra laisva visuomenė, visokių, aišku, manipuliacijų yra visko, kad mums yra labai svarbu ugdyti tvirtą moralinį stuburą, tai yra humanistinės vertybės, nes tik tai gali tapti atsvara, kritinis mąstymas, pagarba žmogaus teisėms ir taip toliau, kad tvirtas moralinis stuburas padeda mums tą išlikti. Mums gali padėti atsilaikyti prieš tą totalitarizmo įvairias grėsmes ir, na, įdemaskuoti, įkritikuoti, jam prieš pastatyti tas mūsų vertybės, humanistinės, demokratinės vertybės. Tai va tokie du aspektai. Vienas iš jų yra, kad naikina smurtas ir
žmogiškųjų vertybių naikinimas. Ir antras yra, kad būtent vis dėlto kartu priminimas yra, kad reikia išlaikyti tas moralinės vertybės, nes tokiu būdu galima sakyti, kad visuomenė ir išliko, ar ne, dėl to, kad buvo morališkai principingų žmonių, kurie ėjo ir į karą ir kovojo, aukojo savo gyvybės dėl to, kad nacizmas ir komunizmas būtų sunaikinti. Ir pasižiūrėkime tada, kaip panaudotas yra putis ir po to ten yra ir dievų miškas. Tai svarbu nepamiršti, jog prievartos sistema įgalina smurtą ir naikina humanizmą. Pagrindinė 20 amžiaus didžiųjų ideologijų taktika – sukelti žmonėms baimę, o tai padaryti lengviausia, kai yra sukuriama santvarka paremta agresija ir moralinio vertybių neigimu. Vėlgi labai gražiai grįžtama prie to, kas yra įžangoje, apie tą baimę, totalitarizmą, kai jau ne kartą aš sakiau, tai nesikartosiu, bet labai gražiai vadinasi pastraipo išlaikoma gilioji struktūra, nes grįžtama ir tesima įžangoje pažadėta perspektyva. Dėl žmonės palikti baimės tampa pažydžiami ir bijo, jog nepritapę prie tokios sistemos gali nukentėti. Dėl šios priežasties renkasi prisitaikėliškumą. Patys nejučia padeda toleruoti smurtą, vadovautis nehumaniškais principais ir netgi perduotis ateities kartoms. Man atrodo, labai gražiai mes suprantam, kad jau yra paruošta analizė į šūvį po Morozino ąžuolų, bet išlaikant tą milošišką nurodytą perspektyvą. Tai panaši situacija atsispindi 20 amžiaus antros pusės rašytojo Apučio novelėje Šūvis po Morozino ąžuolu. Pats autorius grįžo prie Biliūno tradicijos, nagrinėjo moralinės ir egzistencinės problemas, bet to Putis kritikavo homosovietikus, smurtaujančius ir prisitaikius prie sovietinės sistemos žmonės. Bet mes matome tokį kontekstą, galima galvoju jį pastiprinti ir tuo būtent ezopinės kalbos momentu. Čia kaip esmė yra surašyta, šitą kontekstą aš asmeniškai dar pastiprinčiau būtent ezopinės kalbos kontekstu, kad Aputis yra laikomas būtent ezopinės kalbos meistru. Taip, rašytojo novelėje Šūvis po Morozino ąžuolu vaizduoja įprasta sovietinio kaimo diena, kaip pienininkas be jokios priežasties ir gailesčio nušauna nekaltą kalytę, o šį įvykį bejingai stebė aplinkiniai, tarp jų ir vaikai. Tai parodoma, jog totalitaristinės sistemos paveiktas žmogus, pienininkas, apriima smurtą kaip normą, pienininkas nušovė šunį nesusigėsta, nejaučia atsakomybės už amoralų poelgį, Morozinas padėkoja, vaikai atiduoda pagarbą. Mes matome, kad visa tai, kas buvo aptarta ir mūsų paskaitos metu čia yra panaudojama ir paskui dar prieina ir prie Vinculio. Ir Vinculis vėlgi demaskuojamas ir tavo tokia, man atrodo, gana gera išvada, kad įvykį stebi mažieji, kurių moralinis stuburas dar nesusiformavęs, vadinasi, jų smurto toleravimas perdomas ateinančiai kart. Taip sovietinė sistema arba totalitarinė sistema taip ir išsilaiko. Ir tada yra dievų miško pavyzdys. Dievų miško pavyzdys apie Cheminsą, kuris naudojasi sutikta valdžia, iškilmingai vykdomos bausmės, tik naudžiauja valdžia ir panašiai. Ir kartu dar žydžių potvinio irgi pasiremtais, jeigu būtent Majerio portretu. Tai tas ciniškumas, susvetimėjimas ir smurto normalizavimas, taip pat ir dievų miške yra atskleidžiamas ir taip šitie du pavyzdžiai sujungiami. Ir tada padaroma išvada, kad pasidavimas smurto įteisinčiam prievartos režimui išugdo antžmogį, kuris praranda bet kokią moralę ir kelia skausmą kitiems. Tai mes ir matome, kad iš esmės pienininkas šioje vietoje yra antžmogis, kuris tarsi nėra tų žmonių, kurie išgyvena kančią, bet mes suprantam, kad visuomenėje, kurioje egzistuoja smurtas, dominuoja smurtas, visuomenėje, kurioje dominuoja smurtas, aišku, negali būti niekas gyventi laimingas, jeigu neprisitaiko. O čia nacių tie Chemnitzas arba Majeris, aišku, jie irgi jau yra tikrai antžmogiai, kurie žudo ir nekaltus visiškai vaikus ir moteris ir panašiai. Ir antroji pastraipa, būtent yra jau mums gerai žinomas Krivickas, čia labai panašiai kaip ir literatūrinėme rašinyje, kurį skaitėme praėjusią paskaitą apie katastrofas, kai mes kalbėjome. Tai čia Krivickas vėlgi tas pats pagrindimas, kad išlaiko moralinės principus, kad jisai yra partizaninės literatūros atstovas ir jisai sugebėjo sukilti prieš totalitarizmą. Ir vedamas įsitikinimu, nors artėjant frontui turėjo galimybę pasitraukti. Tai nusprendė dalyvautinti sovietinėme pasipriešinime. Tai čia iš tiesų Krivickas gana gerai panaudotas, aš prie jo labai neapsistosiu. Iš tiesų partizano mirtis eilėraštis, kur yra suprantama, kad reikia
subjekto atmintyje iškyla totalitarizmo paveiktos Lietuvos vaizdinys, vėlgi atminties momentas aktualizuojamas ir svarbiausia yra moralinis principingumas. Galima pažiūrėti tik tai tą, vat, būtent Apučio kita novelė, kaip sustiprina tą argumentą dėl moralinio principingumo, mano galva visai sėkmingai. Tai, kad tvirta moralė padeda žmogui pasipriešinti priespaudos sistemai, net ir smurto akivaizdoje, rodo ir kita jau minėto rašytojo Apučio novelė, autorius ieško išeities. Joje rašytojas vaizduoja totalitarizmo paveiktus smurtaujančius siloso duobės darbininkus, kurie nusprendžia pažeminti už save silpnesnį vaikiną, be jokios priežasties į muštynes įsitraukia ir studentas, kuris aktyviai priešinasi smurtui. Dievai vaikinams nepavyksta fiziškai nugalėti traktoristų, kurie simbolizuoja brutalios totalitarinės sistemos galingumą. Nepaisant to, silpnesnieji dvasiškai laimi prieš agresorius. Studentas dėl tvirtos moralės į smurtą nesako pykčių ir yra pasiryžęs neapykantą uždaryti savienę, paversti jos agresiją. Tai va čia mes ir matome, kad tokiu būdu sustabdomas blogis ir totalitarizmas nepaveikia studento dėl to, kad jisai netesė smurto, netesė pykčio, netesė tos smurto normalizavimo ir neapykantos normalizavimo tradicijos. Ir tada mes matome išvadą, kad matome, jog asmuo totalitarizmo akivaizdoje įstengia pasipriešinti, išlaikydamas tvirtą moralinį stuburą. Ir galiausia, ką mes turim pabaigą, vėlgi laikomas to vadinamojo įrėminimo, vėl grįžtume prie Milošo ir akcentuojama, kad išsaugotume istorinę atmintį, tiesą, turime nenustoti analizuoti 20 amžiaus katastrofų įvykių ir gilintis į jų reikšmę. Svarbu nepamiršti, kad prievartos režimas skatino smurto, pastumėjo ne vieną individą atsiduoti blogiui ir tai privertė žmonės prie degradacijos. Tai va čia pirmasis aspektas, mes suprantam, tai vadinasi, mums reikia saugoti šito dalyko, labai aiški pamoka, nes jeigu klausimas, kokia pamoka, tai pabaigoje mes ir turim paaiškinti, kokią mes pasimokom. Vis dėlto totalitarizmas buvo įveiktas dėl stiprios moralės žmonių, kurie sugebėjo išlaikyti vertybinius principus, todėl laimėjo prieš priespaudos režimą dvasiškai. Ir pamoka ko imti iš jų pavyzdį, jeigu kartais iškiltų toksai istorinis išbandymas, kada ateina totalitarinis grėsmingas režimas, nesupanašėti, neprisitaikyti ir išlaikyti tą įsipareigojimą tęsti humanistinę kultūrą, nes humanistinė kultūra yra tai, kas kuria, o totalitarizmas yra tai, kas naikina. Tai aš tai bent jau supratau tokį rašinį. Vėlgi, kaip ir minėjau, na, čia jau mano paskaitų cikle taip laikomasi tos labiau dedukcinės samprotavimo logikos ir loginio tokio struktūravimo, o ne tokios laisvos eseistinės rašymo strategijos, kada kuriama toks individualus eseistinis stilius. Čia jau tokie, kaip sakant, aš galvoju, kad yra pavieniai žmonės, kurie turi talentą rašyti, tai be abejo, reikia rašyti rašinius, jeigu tikrai turite tokius meninius sugebėjimus ir tada iš tos medžiagos, man atrodo, irgi tikrai galima ir eseistinius kūrinius sukurti. Na, mano tikslas gal parodyti tokius neprastus, mano galva, tikrai darbus, bet jas parašytus tokio tradicinio loginio struktūravimo sistema. Tai aš tikiuosi, kad aš tą ir jums padariau šiandien. Tai šiandien mes irgi jau kaip ir baigiame 8-ąją mūsų paskaitų ciklą. Ačiū jums labai uždėmesį. Ir dabar, sakykit, Viktorija, ar mes turim kažkokių klausimų? Vieną klausimą, žinau, kad turim. Gerai, tai jeigu mes turim. Jeigu jūs perskaitysite, tada aš ir iš karto atsakysiu. Tuoj galiu pasakyti. Ar prie švenčių temos įmanoma privesti dievų miško velykų epizodą? Ai, taip, be abejo galima, tikrai, nes aš kaip įsivaizduoju, sruoga ir buvo siūlomas į tą, prie tos temos, būtent dėl to, kad tas velykų epizodas. Ir ten, jeigu imtume Campo di Fiori ir velykų šitą velykas sruogos dievų miške, tai labai gera pozicija išeitų, nes būtent Campo di Fiori yra velykų desakralizavimas, kaip ir minėjo su visą tą religinę semantiką, kad tai yra visai ne gyvybės pergalė prieš mirtį ir ne gėrio prieš blogį, o atvirkščiai. O velykose sruogos dievų miške būtent yra gėrio bendruomeniškumo pergalė, nes tie kaliniai jie dalinasi gėrio, jie rodo vienas kitam, kad dar įmanoma išlikti žmogumi. Tad švenčių tema, tai tikrai tiktų ir šitie du kūriniai, vat, tikrai būtų geras, mano manimo, geras tų kūrinių panaudojimas ir būtų geras temas išpildymas. Tai jeigu nėra daugiau klausimų, tai ačiū žiūrovams, klausytojams, kurie
neleidžia man vienam kalbėti įrašant šitą paskaitų ciklą. Ačiū už klausimus ir laukiame ketvirtadienio paskaitoje. Gal iš karto anonsuosim, kad tai bus paskutinė skaitoma šio ciklo paskaita. Ta paskutinė paskaita 10 apie postmodernizmą, jau yra padaryti 2 įrašai, tai jie bus tiesiog įkelti ir šalia tų įrašų bus dar įkelta medžiaga skaidrės apie Aidą Marčėną. Tai, kaip sakant, ciklo ištikimiausiams klausytojams neliksime mes skolingi, tos paskaitos buvo įrašytos pernai, kadangi mes nenorim kartotis ir gaišti laiko, apgaudinėti kažkokiam naujoviam, kurių mes nepasdarysim, tai tiesiog kviesime pasižiūrėti arba prisiminsi, kas buvo pernai įrašyta. Tai ketvirtadienį bus paskutinė tada mūsų ciklo filmuojama pamoka, tai dar kviečiu prisijungti. O šiaip, jeigu kyla klausimų, dvejonių ir taip toliau, galite ir asmeniškai susisiekti ir rašyti man asmeniškai, ar ten Facebook'e, arba elektroniniu paštu. Tai dar kartą ačiū žiūrovams ir klausytojams, ir ačiū už klausimus, ir iki ketvirtadienio.